būti viskas. Jūžantį. Jo, čia turėtų tokį kišenį, kad būtų estetika. Supratom, gerai. Aš atsimtinęs tais visais estetikam, žinai, labai tokį manijakas, nes žinai, ten, kad viskas būtų gražiai, kad viskas būtų super. Vieną dieną tiek susidėjau, buvo kažką taip ego, norėjau pasakyti. Ir tokia visiškai būtinė nuotrauka, kurio specialiai, žinai, tokia visiškai nuėjau, pažiūrėjau, kad indėlė būtų prikrauta, žinai, be gramdai, pasidėjau plovyklį, žinai, visą kitą, taip, žinai, raumenį padarė, toks visiškai, žinai, toks gatvinį, žinai, padarėjau kadrą. Ne vieno komentaro, kad nuotrauka būtinė, aš taip, pauk, tai realiai žmonėms dina. Aš čia sėdžiu, žinai, galvoju, kaip čia reikia būti viskas labai gražiai, žinai, kad ten ta, nieks net nepastebi to, vienintelis, kas pastebi, tai aš. Bet aišku, aš augu nuo to, nes darau, nes domiuosi, nes stengiuosi, bet realiai tas visas rezultatas ir pasiekimai yra apie mane ir man. Taip, tai jo, labai taip dažnai įsivaizduojam, kad kažkam tai labai rūpia, iš tikrųjų tai kažkam gal kažkiek rūpia, bet tikrai ne tiek, kiek tau pačiam. Ir visas gyvenimas būtent apie tai ir yra. Geras, tai kažkaip mes jau taip ir pradėjom beveik po truputį, bet aš dar vis tiek tave šiek tiek pristatyti norėjau. Tai jeigu nori, tai pristatyk. Jo, kažkiek pristatysiu gerai. Kažkiek pristatyk. Jo, nes šiaip tai esu linkęs pačiam leidžiu žmogui pristatyti, štaip labai labai bendrai. Taip. Tai gerbiamieji. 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 Prieš jis Kęstutis Kalpas. Teisingai pasakiau. Taip. Ir Mindaugas Baltuška. Taip, dviesi mes prieš jūs. Taip. Jūsų teismai. Su Kęstučiu toks fokusas, kad susipažinom, taip simboliškai dabar mes čia sėdėm. Ir jeigu taip prieš istorijas nežinom, tai atrodytų, nu va, Kęstutis, galbūt kažkas tave žino iš Debesų pievos festivalio, kažkas dar iš kažkur tai. Bet kai mes susitikom už upėje, tai tuo metu aš neturėjau kur gyventi dar. Ne, tai. Nu, kad neturėjau gyvenau, va, buvau ten tam hostelėje apsistojęs, bet dėl to, kad ieškau Vilniuje, kur gyventi. Mhm. Ten mane taip priėmė pusvelčiai pabūti, kol susirasiu. Ir aš ten va, važinėjau kiekvieną dieną į miestą, tiesiog kažkur tai praleisti dieną, kad paieškoti, pažiūrėti skelbimus, pasidomėti, pažiūrėti, kaip čia tas Vilniuje, kas vyksta ir dar įdėjau. Atsimušiau į tave. Nes užkliuvom. Vienas iš kito užkliuvom. Ir atsiprašinėt pradėjom. Taip, vienas kito. Aš atsimenu ir sakau, aš atsiprašau. Tu sakai, ne, čia aš atsiprašau. Nes sakau, čia aš atsiprašau. Taip. Labai įdomi pradžia buvo. Taip. Žiūrėjau, žinau, kad čia šviesa, jis iš tikrųjų ne iki galo šviečia. Bet man dar kad pakankamai būtų iš visų. Aš žinau, pavarysiu vis tiek. Esu toks maksimalistas. Neišdegs. Neišdegs. Nu, tu pavarėjai dabar. Kietai. Kietai. Tikrai šviesiau žiūriu, kad kažkas ne taip. Tai va, ir atsiprašinėjom. Ir tik tiek prie atsiprašinėjom, kad va, dabar sėdėtų čia. Mhm. Ir taip atsimenu, aš tada po to jau pavalgyti ir kalbėjau telefonu. Ir pasakau, sakau, kažkaip sakau, fainai, va, rytas prasidėjo. Aš vis važiavau, sakau, sutikom, tu žmogus, sakau, pasirodo mane iš kažkur, tai kažkaip tai suprato, kad žino. Aš, sakau, visai nežinau, nesuprantu, sakau, truputį, kas vyksta. Sakau, bus kažkoks festivalis, vat, galbūt ten vat, pasiūlė, galbūt nesudalyvau. Ir toksai, vat, taip. Ir man tada buvo pradžia, aš atsikrausčiau, kaip ir nusprendžiau gyventi Vilniuje. Ir tada tokio daug buvo labai tokio, kad nežinau nei kur, nei kaip kas čia bus. Ir taip toksai, tokio davė liktai, kaip nėra, kad aš kažkaip bijau, kad nežinau, kas čia dabar davėsi, tokio, neturiu tokio, kad ir važiavau tiesiog, žinau, kad surasiu, žinau, kad atspręs kažkaip kažkas. Bet tas toksai, kad va, čia žmogus, su kuriuo galbūt jau kažką turėsim bendro, Vilniuje, jėga, va, kažką galbūt darysim toks. Tai buvo smagu. Tai va, ir paskui ten festivalį sudalyvau, paskui pradėjau, tiesiog dalyvau tavo veikloje kažkaip, tavo inicijavimo veikloje kažkaip. Ir galvoju, vat, pradėjau tos podcastus daryti ir galvoju, yra tos Kęstutis.
Ir jisai, ir aš galvoju, palauk, ar ne tu parašiai? Ar aš parašiau? Aš nepamenu. Aš irgi nepamenu. O koks skirtumas? Nėra didelio skirtumo. Tiesiog tas vat įdomu, kad taip kažkaip, iš tikrųjų netyčia galbūt ir gavas, net, ne, nu, iš tikrųjų nežinau. Tyčia netyčia. Tyčia netyčia, kažkaip. Tai va, tai tokia istorija, galbūt neįdomi papasakojau. Labai įdomi. Labai įdomi. Taip, aš tylėjau. Taip. Aš ir retai tyliu. Retai tyliu. Tada, kai man įdomu labai. Gerai. Aš tada to vieną istoriją papasakosiu, tai čia toks pusiau juokas. Po praeito podcast'o, kai aš įdėjau, Facebook'e pakomentavo viena moteris, kad jinai tikriausiai dabar nežiūrės, tai ir aš ne dėl to, kad jie kažkaip įžeisti, tiesiog nu, man jokinga pasirodė. Jis parašė, kad maždaug ten ta žmogus apie tą žmogų, kuri, kad jisai vainas, ten labai jo labai įdomus ir taip toliau, bet kad jis čia kažkaip ne taip, jūs vienas su kitu šneka, to reikia tam publikai, bet reikia žmonėm kalbėti. Pažiūrėjo 3 minutės maždaug ir viskas išjungė. Tai aš parašiau, dėkuoju už pastabą, viskas. Ten nesivėliau, bet... Tai va, tai... Jeigu ką, tai tiesiog žino, kad yra žmonių, kurie labiau linkia klausyti ne kaip mes bendraujame, kad tu jam kažką pasakotum, nes kitaip jie išjungs tave. Tai visokių žmonių yra. Vat prieš atvažiuojant pas tave, aš kaip tik atsidėjau, tą postą, kur aš sakiau, pavyzdžiui, rašiau tekstą, nes jis atėjo. Ir tame tekste buvo, prašiau tai, kad dažnai man žmonės sako, žinai, Kęstai, tu taip pat išsireiškiai, tai tu būtum vienintelis teisingiausias, o visi kiti klysti. Na, ir aš, iš tikrųjų, ką aš noriu pasakyti, to, kad tai yra netiesa. Taip. Aš tiesiog išreiškiu savo poziciją. Man atrodo, aš šią akimirką išgyvenu tai, kaip, man atrodo taip, taip. Ir, o tau atrodo kitaip. O dar kažkam dar kitaip atrodė. Hitleriui vienaip atrodė, Stalinui kitaip atrodė, o Čerčiliui dar kitaip atrodė. Žydams, esantiems toj situacijai, dar kitaip atrodė. Taip. Ir afrikiečiams dar kitaip atrodė. Ir visiems atrodo taip, kaip jiems atrodo. Ir tas pats dalykas, iš tikrųjų, tas atrodymas arba požiūris, arba požiūrių taškas yra kaip pozicija. Įsivaizduoju, kad visata yra didžiulis kamuolys ir jame yra daug taškių, kur tie taškiukai yra galaktikos. Kiekvienoje galaktikoje yra Saulės sistemų begalės. Kiekvienoje Saulės sistemų yra planetos, kurios sukasi aplinkui jas. Ir tada yra dar ir tos visos mažos planetytės, kur kažkokia gyvybė egzistuoja. Ir ten visoje toj mažom taškutėje esam mes, turinti savo požiūrį visą tai. Bet tiesiog aš pasakau, labas, aš čia ir man pasaulis atrodo toks. Ir kitam atrodo kitaip. Tai cool. O ką man daryti, kad tau kitaip atrodo? Tik kitoje vietoje esi, aišku, kad šito vietos. Jeigu man pasirodys labai įdomus tavo požiūrės, aš ateisiu, pažiūrėsiu, sakysiu, kaip to faina, žinai. Bet jeigu žmogus pasako, žinai, iš mano pozicijos viskas taip blogai, aš sakysiu, o, ačiū, kad jis spėjo, aš tenais neįsiu. Ir viskas. Ir čia nėra nei teisingų, nei neteisingų, nei klystančių, nei neklystančių. Visi turim savo pozicijas. Kartai žmonės būna tose pozicijose tam, kad jis spėtų mus, kad mes ten neįtumėm. Ir tada mes turim būti tikrai dėkingi, kad jie yra tose pozicijose ir įspėja mus. Juk galėjo nieko nepakomentuoti, ne, pakomentavo. Ir pakomentavo tai, kad tavo podcast'ai yra unikalūs, kad jie skiriasi nuo kitų ir jie turi savo išskirtinumą. Ir man atrodo, kad tai yra būtent labai nuostabus dalykas turėti išskirtinumą. Na gal, tu vat, kai tai pasakė, galbūt ir... Galima taip, bet aš tai jos intenciją kitą komentavimą išvėgdėjau. Visi mes matom kitai. Taip. Tai ar gal sugadintos pas mane mintis? Nesugadintos. Tu tiesiog sužinojai, kad dar galim ir taip. Dar galim ir taip. Jo, ką aš čia truputį aš suprantu. Jo, tai iš tikrųjų, taip jeigu apie tą požiūrį, tai tiesiog galbūt pavyzdys, va, kaip pantinam. Ir dabar va, tiesiog pasakojai, tu žiūrėjau tave, tai ir labai gerai pasakai, kad tiesiog žiūrim iš kitos vietos. Tai dabar irgi, pavyzdžiui, tu sėdi žiūri ten, matai virtuvę. Taip. O aš sėdžiu čia, tarkim, žiūriu, matau pro langą, va, ten namą. Ir taip. Tas pats, kas dabar tu sakytum, ne, rimtai, tu virtuvė, pasaulis virtuvė yra. Taip, taip. O aš sakyčiau, ne, Kęstai, kokia virtuvė, kur tu tą virtuvę matai?
Ne, pažiūrėk, langas, siena, va, ten, debesis, žvakės. O tu, ne, kur tu čia, ką tu man bandai įrodyti? Ir tada gaunasi, kad... Ja. Nu, okei, gal būtų tą virtuvę apsisukę savo rimtai virtuvę. Gal aš visą gyvenimą neatsisuksiu tą virtuvę ir nematysiu. Ir galvosiu, kad ten šniekėtas kestas nesąmonės. Taip, kaip sakai, jeigu požiūris nelankstus, tai vienas kaklas nesusikinėja. O, tie, kurie turi lankstų požiūrį, pasižiūri, paskui galvą ir mato kitokį pasaulį, sako, o, okei. Okay. Ja. Tai va, ta jėga, aš šiaip susidūręs irgi labai man artima šitą, kai tu pasakėjai, iškart baimt. Nes dabar tai rečiau daliuosi į kažkokius tokius įrodinėjimus žmogų. Tiesiog pasakoju ir viskas, bet būdu anksčiau, kad tiesiog į diskusijas veldausi pats, nes man tas buvo įdomu, aš pats tokiu būdu išsigrindavau savo kažkokias idėjas. Ir sako, tu bandai čia dabar įrodyti savo tiesą. Taip. Taip bandau įrodyti savo tiesą. Arba, lygiai taip, kaip tu savo bandai įrodyti, lygiai taip. Arba galima sakyti, kad praktikuoju diplomatiją. Taktiškumą. Aš tai įvardinu. Žmonės, pavyzdžiui, parašo man tai kažką tai nelabai gražaus. Aš visai pažiūrėjau, kaip galima dabar maksimaliai gražiai atsakyti į šitokį komentarą. Ir man atrodo, kad aš labai augau būtent. Iš šono atrodo kaip kažkokia pikta diskusija, kažkam šviečiasi, kad čia yra pikta, bet nei aš ten jaučiu kažkaip pikt, nei dar, nors aš tiesiog žiūriu kaip į situaciją, kaip į sprendimą, žinai, kaip 3x3 plus 18, žinai, lygų. Ir tu gali įspręsti gražiai. Su matematika tau prastai. Ne, matematika buvo mano mėgstamiausias dalykas. 3x3 nėra 18. Ok. 3x3 plus 18. Aha. Aš turiu minį, tai nėra lygo 18. Aš turiu minį, kad galima daug visokiausių skaičių suvesti ir tada arba spręsti tą visą uždavinį, arba nespręsti, arba išspręsti klaidingai. Klaidingumas irgi čia nėra nei teisingai, nei neteisingai. Esmė tik tame, ar tu nori tą situaciją išspręsti taip, kad net visą ir pasileidžia žmonės išėjimai skirtingas pusės, ar lieka kažkoks kartelis, pyktis, kažkoks ir dalykas. Tai tik esi, va, tame situacija ir tėra. Ir ypač, kai pradėjai knistis biškelį po savo emocijas. Labai yra toksai visiškai žmonės galvoja, kad ekstrimas yra tenais šakinės su parašutu iš lėktuvo arba daknos. Ekstrimas, žinai, koks yra? Ekstrimas yra atpažinti savo emocijas, tada eiti į tą pradinį tašką, kur jo susiformavo, ir pakeisti požiūrį tai, kas nutiko tuome požiūrį taške, kur ta emocija užsifiksavo. Ir taip tu pakeiti ir praeitį, nes tu pakeiti požiūrį, tai kas tau nutiko. Ir pakeiti ateitį, nes dabar tu žiūrėsi kitaip. Ir pakeiti esamai sekundį, nes nustoji kentėti. Ir tai yra ta magija ir tas visas ekstrimas. Bet žmonės taip yra prisirišę prie savo įsitikinimų. Ne, man vaikystė kaip darė, tai buvo pyktis. Man tai bandė susidoroti, va čia specialiai taip su manim elgėsi. Bet jeigu visko tu giliau pasižiūrėtum tą situaciją, supras, kad tu žmogus nelabai suprato, kaip elgtis. Jis elgėsi, kaip elgėsi. Ir tikrai pas nebuvo planų tau visą gyvenimą sugriauti. Jis tiesiog gavosim kaip gavos. Ir pažiūrėk, jo likusi gyvenimą, jis irgi yra kenčiantis, jam nieko tenais tokio fantastiško nevyksta. Ir kai dalykas supranti, tada norimtai gal bus nesistengimai sugriauti. Okei, okay, bet ką dabar aš galiu? Dabar negi aš tą visą veiksmą ir tą emociją nešiuosiu apie tai, kas nutiko. Arba, nu, jis vargšas. Padarė, nu, paleidė. Bet tu tampi laisvas. Atleisdamas kitam, pakeisdamas požiūrį tą situaciją, tu lengvini savo dabartį ir ateitį. Ir tai yra tikrasis ekstrimas sugebėti neskipti, nesilaikyti kažkokius įsitikimus, kažkokius požiūrius, o tiesiog leisti jiems vykti ir pažiūrėti drąsiai tai ir pasakyti, okei, okay, aš nebenoriu to dalyko nešiot ir paleidė. Bet visą laiką žmonės žiūrės iš savo bokšto ir visą laiką jie bandys paaišyti tai, ką jie mato. Taip. Reikingiausia dalis yra, ką aš dalykas, neužveiksim to, kai šnekus iš žmonėm, kai mes kalbame, mes visą laiką kalbame apie save. Netgi kai mes kalbame apie kitus, mes kalbame apie save. Nes ką mes darome, mes išreiškime mūsų požiūrį į esamą situaciją. O to žmogus požiūris gali būti visiškai kitoks. Mes niekados nesužinosim, ką mąstė Stalinas, ką mąstė Hitleris.
niekada nesužinosim, kaip vienišiai jautėsi, kaip jie bijojo, kaip jie stengiasi įrodyti, kad jie kažko tai verti. Mes galvom, kad jie kažkokie mes pabaisos monstrai, bet to viso liūdėsio ir viso kitko mes net nesivizduojam, kiek yra. Ir tokių potencialių Stalino ir Hitlerio dabar yra pilnas gatvės. Ar mes darom kažką tai, kad tai nenutiktų vėl, kad nesusiformuotų vėl tokie žmonės ir kad jiems iš tikrųjų reikia dėmesio ir tiesiog pasakyti, ok, taip yra. Tiesiog chill, bičias, tu nepergyveni, tiesiog viskas bus gerai. Ir tai, kad tie dalykai pasikeičia. Ir supranti, kad mes visi galim formuoti visą visuomenę, mes galim formuoti visą pasaulį, mes galim formuoti savo pojūčius, netgi blogų orų, mes galim jaustis gerai. Ir tada supranti, koks yra stebuklas ir ekstrimas. Ir tada supranti paskui, kad ekstrimas yra likti savo pozicijoje ir nesikeisti. Va čia tai ekstrimas. Taip. Man tai irgi atrodo keista. Klausom dabar, kas daug tokių vietų buvo, ne tai, kad papildė, atrodo. Ir čia galima būtų irgi. Čia taip, tai dar taip greitai galbūt prabėgsit. Ką papildė tiesiog, kad iš tos pusės, kad jeigu prisimeni ar pastebi žmogų, kuris tau galvoja, kad nori sugriauti, tavo nori visą gyvenimą sugriauti. Tai netgi tokiu atveju, taip, jis galbūt, tikriausiai, kad nenori, daugiau šansų, kad nenori. Bet tarkim, atsirado toks žmogus, kuris nori, visą jo tikslas yra, jo gyvenimo tikslas sugriauti tavo gyvenimą. Tai net tokiu atveju, nu, okei. Tai yra tikslas, tegul jisai bando tą mano gyvenimą sugriauti, bet tai niekaip iš esmės tai neliečia mano gyvenimą. Taip, čia tai galima tiesiog irgi paporinti. Kai žmogus sporto salėje guli ant nugaros ir laiko štangą, ar štanga bando jį pasmaukti? Nu, atrodo, taip. Taip deda pastangas, kad priartėtų prie jo kaklo, ne? Taip. Kokia bloga ta štanga? Reikėtų jai teismą paduoti. Arba net jau sutikė galimybę ją pakelti. Ir stiprėti. Ir stiprėti, taip. Ir supranti, kad tu gali paimti tos štangos tą visą svorį ir panaudoti. Ir supranti, kad ta štanga sutikė tau galimybę tap stipriu ir paskui tu pažiūrėsi tą štangą ir sakysi ačiū. Aišku, tu gali išsigąsti, mes tą štangą ir pasakyti ne. Čia blogis. Štangas reikia uždrausti. Taip. Tai va, tai yra labai požiūris, kaip mes žiūrime situacijas, kurios iškyla. Taip, labai geras pavyzdys, nes aš taip, kaip pasakiau, tada prisimenu tokį vieną konkretų pavyzdį ir tada pagalvojau, ar tikrai visada realiai paėmus, ar tikrai visada įmanoma tiesiog nieko nedaryti. Nes, vat, kaip ir tu pasakai, jeigu tu nieko nedarytum su štanga, nu, vat, tai jeigu tu spaudžiu, tu nieko nedaryt, tai galiausiai tiek prismauks, jeigu iš tavęs yra. Ir turi ją atstumti tiesiog. Taip. Bet tai nebūtinai blogai. Čia tas, vat, jo. Taip. Bet taip pat ir galimybės, jos yra prieš tave ir tu juo atsisakai. Aš kaip dalykų vadinu self-sabotage arba savęs sabotavimas. Ir tekia sutikti žmonių, kurie tiesiog paniškai bijo sėkmės. Kaip tas pasireiškia? Nu, jie stengsis visai daryti, elgtis, kad jiems nepasiseptų. Galimybės yra, viskas yra, tai reikia paimti lazdelį ir pradėti diriguoti kaip dirigentui ir pasaulis išgirs pačią didžiausią, pačią nustabiausią simfoniją, melodiją, žmonės tiesiog nutils klausysis, sakys, wow, bet žmogus sako, aš nesugebėsiu, man neišeis, aš neturiu pakankamai patirties, kas aš toks, ką aš galėčiau drįsti, savo tai daryti, yra daug geresnių žmonės, jis man aš daug visko prigalvos, bet tik tais nedarys. Ir jam žmonės sako, ko tu dar lauki? O jis tik tais pasteisinius beria, tik tais beria, kaip jis nepakankamas ir visą kitką. Ir kaip pradėjo sekti, pavyzdžiui, aš esu bendriausiu kelti tokių vyrukų, jie tiesiog užgeria, pavyzdžiui. Jis pradėjo viskas labai sektis ir jie tiesiog eina ir dar kažką tik, kad jiems nustotų sektis. Nes tas vidų jausmas, kad Čia ką rimtai, man dabar taip, va, čia pasiseks, ne, aš nenoriu tos pozicijos. Bet žinai, čia gali būti štai tai tiesiog, kaip atsakomybę pradeda žmogus jausti.
Nes jeigu jam niekas nesiseka, tai jisai tada gali sakyti, kad aš čia, va, tada yra labai paprasta. Tu gali sakyti, kad, nu žodžiu, toks gyvenimas, aš čia nevertas ir aš, bet kai pradeda kažkas vykti ir kai susiekinta tokį, pavadinkim, tą stereotipinę tą sėkmę, kai kažkas vyksta, tai gaunasi, kad tu kaip po tampi kažkuo, kas turi tai palaikyti kažkaip. Taip. O tam reikia energijos, tam reikia pastangų kažkokių, tai nesvarbu, jos gali būti eiti ir be tos pastangos jos gali natūraliai eiti, bet reikia kažką daryti, reikia atstovėti už savo žodį, savo idėją kažkokiais momentais. Taip. Ir tai yra atsakomybė. Aišku, atsakomybė, tarsi irgi energijos mes nemažai įkvojame išlikti tom, kuo mes esame, nes jie mums yra labai nepatogu ir skausminga. Taip. Tai irgi energiją mes naudojame tiesiog pilname iš savęs tą energiją, kad išlikti toje pozicijoje, kad kniaukti kaip yra blogai, kad kniaukti, koks aš nelaimingas. Tai irgi yra pozicija. Ir tiesiog pasirenki arba daryti ir būti laimingas, arba kniaukti ir būti nelaimingas. Bet čia, kaip dažnai aš sakau, pagal dienos meniu, ką nori šiandien patirti? Nori patirti nelaimingumą, tą ką aš žinau, aš sakau nelaimingumą, nes aš tą patiekalą labai gerai pažįstu, aš daug kartų jį valgiau, man jis žinomas, kas čia yra, o laimingumas, ką aš žinau, kas tai yra. O ką, jeigu man nepatiks? O aš būsiu tiek energijos, aš vis tiek turėsiu sumokėti už tą laimingumo patiekalą. Bet kadangi aš jo nesuragavęs, tai gal tiek to, aš liksiu prie nelaimingumo. Tai čia išbandytas ir aiškus. Taip. Aš žinau, kas tai yra paprastas. Dauguma žmonių, jie įsižiūrė, kai jiems tai pasakai. Jie sako, tai ką, aš esu kaltas už tai, kaip aš gyvenu? O tu sakai, kaip ir... Tu kažkas kitas turi kaltas. Labai sunku pripažinti žmogui, kad gandam, nu, iš tikrųjų, kas kitas už tavo gyvenimą. Nėra, kad kaltas, bet atsakingas. Taip, pagrindinis dalykas, kad niekas nenutinka taip per akimirką. Tai yra einama link to, supranti, žmogus nestovi ant asfalto ir staiga po sekundės pastebi, kad jis yra liūnė į pelkę į kažkokį iki kaklo įbridęs. Iki tos vietos, kur tu įsmuksi liūną, reikia daryti. Tu eini iš pradžių iščiulpi iš automobilio, tada eini kažkur tą keliu, tada matai, kad medžių pradeda retėti, kad garsas darosi po kojantas. Pelkės, vis tiek eini ir eini ir jau pradėjau pabiškį smukinėti, čia iki kelių smukai, dar kažkur, kol galvoje atsiduri toje vietoje. Tai buvo daita. Reikėjo eiti, reikėjo laiką sugaišti, reikėjo pastangas, reikėjo labai be galo ilgai ignoruoti ženklus, tiesiog dengti, ausis užsikimšti, akis užsidenka, nematyti visą to, kas vyksta. Ir staiga tam, tadadam. Ir paskui tik ką čia... Aš dėl to kaltas? Jo. Tai va, bet kaip priėmė, kad netgi tas, kaip sakoma, sėkmė reikalavo energijos, bet nesėkmė irgi reikalavo energijos. Taip. Indėlio. Ir vat. Taip, va, tai irgi labai, labai, neatsimenu, čia prieš kelis metus kažkada su kažko bendravau, atsimenu, kad tą esu sakęs man toksai labai pačiam paprastai suvokiamas modelis, kad atsikeliam į dieną su vieneto energijos, yra energijos vienetas vienas. Ir jo nei daugiau, nei mažiau, kaip ir laiko. Taip. Ir tiesiog tu rinkiesi, kur jie, kur nukreipti. Vakare prieš miegą turėsi nulį. Taip. Ir kur tu padėsi tą energiją, nu ten ir bus. Kaip tu ją, kur tu nukreipsi, ir bus viskas. Taip. Tiesiog elementaru, jeigu tu nukreipsi galvoti, kaip man nesiseka, tai iš esmės tau ir nesiseks. Taip. Nes ten yra energija į tą pusę nukreipti. Taip. Jeigu tu galvoji, o geras, kaip man čia gavosi šiandien ir tu darai kažką dėl to, kad gautusi, tai ir, nu, ir, tai ir bus tas tiesiog gale dienos bėgė, po nulio energijos bus proporcija, kur tu padarai, kur tu nepadarai. Tai čia nu, kažkaip atrodo ant tiek elementaru, bet kartais kažkaip kažkodėl sunkiai suvokiama kažkaip tai gaunasi tas. Aš nepamenu, kad tas filosofas yra pasakęs, bet tokia frazė yra ištarta, kad kažkada aš galvojau, kad pasaulis yra labai sudėtingas, o aš savo kvailų protų negaliu jo suvokti. Dabar aš suprantu, kad pasaulis yra toks paprastas, o aš savo sudėtingų protų negaliu jo suvokti. Taip. Kad čia ne pasaulis yra sudėtingas, čia mūsų požiūris yra sudėtingas. Žiauriai sudėtingas. Čia mes narinamės ir visais įmanomais būdais bandomės pasukurti. Taip, išsiaiškinti.
Ir kaip vėl žmonės kartais sako, o tu vat sakai, o kur garantijos, kad tai suveiks? O ta prasme, aš noriu suprast, tu man paaiškink, žinai. O mes nekildo man toks palyginimas, o kai tu įlipi į liftą, kad kilti į 7 aukštą. Ar tu pagalvoji, pavyzdžiui, o kiek kilovatų yra tam varikliui, o jis sertifikuotas, o kas gamintojas, o garantija yra? Kada garantija baigsis? Jo, tu net neužduoji tų klausimų, tu tiesiog įlipi liftą, spaudi 7 ir važiuoji. Jeigu liftas neveikia, eini laiptais. Ir viskas, ne, aš, pavyzdžiui, net negaliu prisiminti tiksliai, kas pas man padangų yra užrašyta. Žinau, kad jis atitinka tų standartus, kad jos tenais yra ant mano automobilio ir viskas. O tiksliai kas yra, man nebūtina žinoti visų jėgos momentų ant kiekvienos greičių dėžės, ašelės, ant kiekvieno rato, kad aš galėčiau važiuoti automobiliu. Tu tiesiog važiuoji ir gyvenime dažnai mes kažkaip pradedame gilintis dalykus, kurie iš tikrųjų visiškai nieko nekeičia gyvenimą. Bet mes labai daug laiko sugaištum, kad išsiaiškinti, kiek kilovatų yra, koks metalas, kas gamintojas, kiek garantija, kokia statistika tokių variklių ir taip toliau, taip toliau. Ir tai vat ir yra gyvenime. Tiesiog reikia galbūt daugiau užsimti pačių gyvenimų, o ne bandymų suvokti. O pačių gyvenimų tai kai ne prieš... Net užsimti nereikia. Jo, jis vyksta. Vyksta, kaip ir liftų paspaudė. Taip. Bet tiesiog išgyventi, bet būtame liftų. Aš čia juda, jausti judėjimą. Kaip, pavyzdžiui, televizijos bokštą, kai lypant toksai pagreitas jaučiasi, toks lengva perpava, kaip su lėktuvu skrendant. Dabar taip lifto metaforą nuklydau žiauriai. Nežinau, ar tą esi jautęs ar ne. Čia tai naujas liftas, viską taip labai kažko nesijaučia, ir pakilai. Bet tie tokie seni liftai, tas esi, kai ten važiuoji... Ir jeigu važiuoji savo lifte, kur tu gyveni, gyvenau ten 15 metų, tu tą kiekvieną krepštelėjimą žinai ir maždaug pagal krepštelėjimą žinai, jau tuoj tas aukštas, viskas, tuoj lipsi. Taip. Bet jeigu važiuoji kitam, netgi būna, kad truputį taip nejaukų būdavo, nes taip. Blemba, ar čia turėjo tas gardas toks būt, kažkas čia netaip su to lifte. Čia vienas iš tokių, vien pagrindinių top 10 mano košmarų, kuris aš sapnuoju dažniausiai. Atini ir tenais, supranti, iš to lifto tenais nieko nelikia, tenais platforma, mikroschema kažkai kabo su numeriais ir aš taip įlipu, ten viskas ten. Taip, esu irgi tokias apnaus. Ir galvoju, kas čia yra, man tokius apnai periodiškas tas liftas kyla, žinai. Ir aš visada, kai kilu kažkur, tai toks jausmas, kad ant nieko jisai kabo, bet kurią akimirką jis gali pradėti kristi. Bet nekrenta, aišku, jie. Aš kaip pradedu beveik priprasti. Kad jie atsilupė liftą, jie visai saugus naudoja. Visai saugus, nedirbė. Yeah. Ir tai vat aš dėl ko tą metaforą, kaip metaforą naudoju, kad tas daugiausiai ir gazdina gyvenime. Ne tas, kad ten kažkas tai krepždarma, mes čia suklupom ar dar kažkas, bet kad tu nežinai, kas po to. Kai važiuoji žinomų liftų ir kai žinai, kad ten tas krepždėjimas, ai, čia sukrepždė ir aš toliau kylsiu. Tai tu ir kyliai ir pasiekė tą savo aukštą ir viskas normaliai. Bet kai tu tau tik sukrepždėjo, ten tarkim susilaužė į koją, ten kažkas pasakė kažką negražiai, ir tau atrodo, kad viskas, o blemba, viskas, tu dabar čia jau baigėsi, čia nebekilsi, čia kažkas ten nutiks. Tada va toksai atsiranda nerimas, baimė kažkokia. O iš tikrųjų tai kaip ir su liftu, pakrepždėsi ir pakrepdės. Pagrindinis įdomumas yra, kaip mes sužinome. Kaip sužinojimas įvyksta. Nu kaip, papasako, aš tai nežinau. Darant. Taip. Nu, pavyzdžiui, aš nežinau, kokios skonio, kažkoks vaisius. Taip. Ir kaip man dabar sužinot? Atsikas, paragaut. Atsikas. Aš galiu, aišku, duot paragaut daugumai žmonių, sakyt, nu, kaip? Jie sakys, nu. Skanu. Skanu, jo, ir tada, okei. O kas tas skanu, ką reiškia? Jo, ir tada, pasmei, tai gaunas toksai labai abstrakčiai. O kaip paragavai, sužinai. Ir dažniausiai, praeitą kartą, kai ragavau kitokį vaisius, buvo panašios spalvos ir man nepatiko. Ne, greičiausiai aš šito neragausiu, nes vat ir yra tokios spalvos. Bet ir spanguolė, kuri yra gan rūgšti uoga, ne? Ir raudona, yra vietė, yra raudona. Taip. Tai čia dvi skirtingos uogos. Ir turinčios visai skirtingus skonius. Bet žinojimas, tai yra
buvusios patirties bandymas pritaikyti esamą situaciją. Tai veikia protas. Praeitą kartą buvo tokia spalva ir aš jaučiausi taip, dėl to aš šitą dalyką atmetu. Taip. Bet realiai tai toksai labai dažnai būna visiškas absurdiškas situacija, žinai. Bet tiesiog čia yra kiekvienam, kas stebi savo protą, jis pradės stebėti tuos dalykus, įgulti, kaip protas veikia. Taip veikia tiesiog smegenys. Jo, jo. Aš man protas, tai yra, man labai patiko tokia pozicija, na, knygai skaitau, kur sakot, emocinis intelektas arba emocinis kūnas, tas, kuris patyrė, kur turi patirtį. Jisai neturi laiko praeitis, ateitis, jis visą laiką yra dabar. Emocija kažkokia įvyko tau prieš 10 metų, tu tik pagalvoji apie tą įvykį, emocija vėl, tu jau išgyveni vėl tą patį dalyką. Taip. O protas yra tas, kuris žodžiais paverčia vis tai. Taip, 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 va pamintas, va tas, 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 aha, taip, taip, taip. Ir tai yra protas. Ir kartais proto reikia pasakyti, zipit, ir viskas. Atsipame, pramoniniam alpinizmą dažnai aš tą dalyką darau. Kai reikia didelį aukštį, nes, pavyzdžiui, dirbti, paskutinis projektas buvo 200 metrų aukštis kažkur tai. Tai kiekvieną kartą, kai tu pakimbi ant tos virvės, 200 metrų virvės iki viršaus, tai čia, matai, centimetrų diametrą, tai virvė. Bet kai jis ten toliau, tai toks kaip siūlas, voratiklio, ir išnyksta kažkur, ypač kai naktį kyli. Tu tiesiog nežinai, ant ko kyli. Ir tavo protas, o tiems kai, zip, net nenori gaišti laiko galvodamas apie tai. Ir viskas, ir tu supranti, kad protas bandys tavo nerimą įstumti, o nerimauti nėra jokios priežasties, nes viskas buvo patikrinta vakar, ir nebuvo jokios audros, ir niekas negalėjo pažeisti virvės niekur, visi punktai yra dvigubai apsaugos sudėtos, ir nieko negali daug nutikti, todėl zipi. Ir viskas. Ir keltuvas kilo, ir tas pats jausmas. Nu dabar va kilo, kilo, o, viskas, jau kristi, jau nebežbėtų. Nu, tai nebegalvokime. Sakim, jis gaitė knygą. Taip, šiaip pasakė apie pramoninį alpinizmą. Mačiau Facebook'e, kad kažkur karstaisi. Tai šiaip motytis buvo alpinistas ir turėjo ir į mane aukštuminį remonto darbų. Ir kaip ir aš pagal idėją, ne pagal idėją, iš tikrųjų turėjo dabar jis tikriausiai nebegalė aukštalipio pažymėjimą. Tai yra tiek irgi, beje, televizijos bokštas dabar raudonu kupolu, ne šiaip savo. Aš nudažiau. Rimtai? Jo. Eik su savo. Jisai buvo labai ten drengtas ir, nu, vat, mes su Henryte ir patvarkėm. Tai, bet geriausia, tai man yra užsifiksavęs, čia jie kuriozinė truputį situacija, grįgi šių kamino. Ten reikėjo tą čerpės keisti pačią viršaus, tokios špižinės, permūryti visą tą vainikėlį. Permūryti. Ir pakeisti čerpės. Tai aš ten labai kažko daug nedariau, nei aš ten mūryti moku, nei ten ką. Bet ten tie visi jau senbuviai, jie ir alpinistai irgi kartu buvo ten su tėvu, jiems tenai tas aukštas visai nusišvilt, o aš taip dar taip kažkaip nejaukai, ten, jeigu išeini ypač ten per tą, jeigu dar ant to balkonėlio vaikštai, ir taip iš vienos pusės nėra vėjo, taip išeini ir buvo prieš tokią tenai prieš škvalą, ir taip pfup, opa, okei, ten nejauku, bet nuklydau. Baris buvo tas, kad ten toks Sauliukas toksai. Rupuoja ten nuardytas visas viršus, ten tokia kaip pūzlė, ta kamina tas viršus. Ir jis ten rupuoja, kažką ten daro, ima iš vienos pusės, vienoj pusėje praraja, juoda, nieko nėra, kitoj pusėje, nu ten žmogeliukai kažkur. Ir jis ten rupuoja, paduok tą, paduok aną, ten kilo. Atsistoja, jis ten irgi ten atsistojas, eina per tas plytas ten. Ir aš ten žiūriu, o kamnas beje, kad žinot, nu, šiaip jau nemaž 95 metrų galbūt, nu jau ten krenti ir krenti. Ir aš taip žiūriu, ir nu, čia tos apraišos, karabinas, ir aš taip, opa, o kur sauga? Ir aš taip tada tik, opa, opa, nėra, jis tiesiog neprisisegęs. Valmė, sakau, Sauliau,
Ir aš taip, kad jo neišgazdin, nežinau, kad... Jo, jo, tai žmonės negalim gazdinti žmonių. Ir aš taip Sauliau, jisai, a? Ir gali, aš ten ar atisėsiu prošiu, ar kažką. Jisai ten saky, kas yra, ir jau toksai, su davai prisisek Sauliau kažkaip nejaukai atrodo. O, o blamba. O pasėmė, čiukšt prisisėgė. Tai irgi, ką vat reiškia, kai mes, jeigu ne, čia šitą tokį kaip pavyzdį noriu, bet tiesiog paantrant tam, kad kai tu nekreipi dėmesio, tiesiog gyveni, tiesiog darai taip, savo darbą. Taip. Tai tu nei tu bijai, nei tau ten kažkas taip galvoja, kad kažkas nutiks. Ir tada, kai pradedi galvoti, kad o, blemba, aš čia užsimušiu, ar čia užsimušiu, ar čia pasileisiu. Kas būtų, jeigu kas būtų, jeigu būtų. Koks čia greitis bus, kai ištvosiuosi. Įsiteikščiu. Ar akis man iš kaukulės iššoks, ar neiššoks. Ir tada kaip verks per laidotuvės, kaip visą tą scenarių per 3 sekundės pagalvoji, žinai, tada, aišku, kaip baisu. Ir jau kojas drebėti. Bet tasme, čia vėl yra energija, tu, vat, pavyzdžiui, o kodėl nepagalvos, o ką jeigu tu tapsi verslininku ir turėsi Ferrari ir sraigtasparnį ir paukosi milijardą kokie nors ten, nežinau, gražiam fondui ir žmonės apsilaimingais. Kodėl nepagalvo to, kodėl pagalvos kažką tai tokio, nuo kurio tau burna džiūna ir širdys ten baigia sustoti. Tai mes esam, čia mūsų vaizduotė yra panaudojami ir mes esam tie, kurie turim tą visą komandą. Dabar aš galvoju apie tai. Ir lendi tai. Tai vat, man labai patėjo, kad ten su tą pavyzdį, tai aš žinok, vat, aš esu tas žmogus, kur sakytum, kartais netgi pats pagaunu, kad tikrai mintis neadekvačios, taip iš tos pusės, kad, nu, to galbūt niekad gyvenime nenutiks, bet man kas apie tai smagu, tiesiog, nu, tiesiog smagu, taip, taip. Kaip geras su žmogum pakalbėti, jisai papasakoja kažką, ne aš gyvenu to žmogaus gyvenime, bet įdomu išklausyti, įdomu sureaguot pagal tavo čia taip, taip yra. Ir tą istoriją gali pats galvoj kurti, tai man čia vienas iš didžiausių tokių smagumų yra, kai tu gali belenkatinti susikurti, gali sugalvot, kad tu į kosmosą kažkus rindus metais įvaizduotą. Ir aš atsimenu, čia prieš keltą dienų šnekėjau su savo drauge, kuri labai gerai yra šokėja. Jis šoka tokius šokius kaip ten kizomba, zūkas, bačiata. Ir aš su jais šnekuosi ir sakau, žinai, aš jaučiuosi šiek tiek rastas šalia tavęs. Ta prasme, žiūrėk, kaip tu plaukiu, kaip, prasme, man aš toks visas, ah. Ir ta prasme, vis tiek vidu, žinai, kaip, jeigu aš su jais šokčiu, nematytų, koks aš esu rastas, netobalas, nelankstus ir visą kitką. Ir tada susirašėm su tavim, susitinkam. Ir taip va, žiūri tą visą susirašymą ir man pareina tas visas. Ar toks pat rastas jūs esi šalia Mindaugą? Ir tada supranti, kad ne, aš ramintų, ko aš jūs... Aš ramintų, ko aš jūs kaip balerūnas atrodys. Aš ten galiu šokti, dėti. Ir dabar pagalvo, su jie bendradamas, aš išgyvenau, kad aš esu rastas. Su Mindaugų bendradamas, aš išgyvensiu, kad aš esu elegancijos viršūnė. Ir visa tai įvyko mano protė. Ta prasme, tai aš buvau tas, kuris sukūrė viziją ir patyrė emocijas. Sukūrė viziją ir patyrė emocijas. Sukūrė viziją ir patyrė emocijas. Ir pat kaip prisimamės atsakomybę už tai, žinai, kaip mes jaučiamės. Ir paskai, okei, okay, kur yra, ar yra koks nors pagrindas taip jaustis. Tada supranti, kad labai daug tai yra tiesiog mūsų vaizduotė. Ir realitės pasaulis, kuriame šiaip bijome, net neegzistuoja. Tada labai toks atsiranda liudesys, pagalvos apie žmonės, kurie iš tikrųjų išgyvena labai sudėtingas emocinės būsinas ir nuo jų jie bėga ten, nežinau, per kažkus tai svaigalus arba dar kažką, tai bando užsimiršti. Aš suprantu, tai yra skausmas, tai yra netgi gyvenimas ne tik mentalinis, bet ir fizinis skausmas, kurį jie patys kažkokiu būdu užsuko ir pamiršo, kad čia jie ir yra tie, kurie sukūrė visą tą skausmą ir kad tą skausmą nereikia gesinti su narkotikais arba alkoholiu, o reikia tiesiog suprasti, kad aš nebenoriu to jausti, kodėl aš dabar čia užsukau savo tą visą karuselę. Paleidę ją ir jį daryti kažką tai kitur, kas yra faina. Kurt muziką, paišyti, bendrauti, groti, dainuoti, šnekėti, išklausyti kažką tai, papasakoti kažkam kažką tai. Taip, bet žinai, šito vietoj aš tiesiog jau žinau, ne tai, kad žinau, čia irgi tas, bet esu girdėjęs tiesiog ne kartą, kai... Oi. Irgi, pas
Taip, jeigu savo patirtimi tiesiog remiantis, tai visuomet stengiuosi sąmoningai jau ten, kur aš noriu, kur man patinka būti, kur jaučiuosi gerai, jeigu man nepatinka, žiūriu, ar aš turiu alternatyvų, ar neturiu, dažniausiai jų būna, renkuosiu, jeigu nėra, pabandau susikurti, nu, žodžiu, visą laiką taip vyksta kažkas. Ir galiausiai taip, va, mano gyvenimas, aš iš tikrųjų sėdžiu, va, paišau, ten dar kažką. Ir jeigu pasakau, pavyzdžiui, būna sakau, daryk, ten, tu gali daryti, ką nori. Nu taip, jeigu aš dabar labai sukonspiruotų, bet yra tokių pokalbių. Gali belenką, mokytis, daryti kiekvieną akimirką, vis naują pradėti, nieks nieko. Ir tada tokie būna, tai tau lengva sakyti, čia ta, na, tu jau, nu, tau pat, vos nepasisekė, tai tau čia viskas lengvai gaunas. Nu, ir atrodo, kaip žmogui paaiškinti, kad taps, nu, absoliučiai ne, praėjau krūvas visokio etapų ir iš tai lengvai gaunas, nes aš pasakoju lengvai, nes tai man buvo gera patikti, bet yra tokių dalykų, kad iš šono stebint tikrai niekas nepagalvotų, kad man tas tenai gerai ir turėtų būti, bet tai buvo mano pasirinkimas. Man tai buvo gerai, man tai buvo jėga. Tai ir va, tam, man atrodo, žmonėm ir sunkiausia, galbūt tą ir sunkiausia suprasti, kad tas darbas, jeigu jis nepatinka, ar ten ta veikla, ar tas žmogus, ar nesvarbu kas nepatinka, tai kad nėra jokio pririšto kažko, tu nesi pririštas, tu nesi kažkaip supančiatas ir prikausitas, kad viskas, tu nieko negali padaryti. Ta akimirka gal taip, nėra kažkokios atspirties taško, bet tu turi visas galimybės susikurti, turi tam energijos gali sukurti tą mažą, prakrapštyti, jeigu sieną pasimt šaukštą, prasikrapštyti skilutę, pažiūrėti. Mes visas, nu, nesau, kad visiems vienodai tikrai lengva, priklauso nuo aplinkybių, bet... Priklauso, ar tu leidi savo. Ar tu taip pažiūri savęs, kai žinai, žmogu, aš jaučiu tokia, kaip budistika sako, atjauta tau, kaip kenčiančiai būtybė, ir aš labai linkiu tau nustoti kentėti. Ir tiesiog tu gali padaryti kažkokį tai veiksmą, pasirinkti padaryti veiksmą, kuriame nebus kančios. Ir aš dabar to labai linkiu, čia žmogus turi pats savo pasakyti tai ir leisti savo nustoti kentėti. Ir galima pakeisti požiūrį tą patį žmogų, kaip sakau, kai kurie žmonės tai persina, žinai, kad atrodo, kad tu žmonės gali išnaudoti kaip štangą, bet neprivalai irgi savo raumenų tenais kačiolinti, jeigu tu nenori to dalyko. Negi kačiolinti. Jo. Ir tiesiog tai yra tas pats visas dalykas, kaip tiesiog aš nenoriu, man to nereikia. Taip. Ir tas pats dalykas, kas kačiolkės irgi yra. Tu gali ateit pas patį kečiausią trenerį kačiolkės. Ir tiesiog išklausyti, kaip reikia kačiolintis. Bet jeigu tu nepaimsi tą štangos ir nepradėsi kilnot, nesvarbu, kiek tau bus informacijos pateikta, tu nieko raumenys pas tave nedidės. Ne. Reikia vat eiti į tą visą heavy duty, prakaitą, tampimą, skaudės raumenys, bet tada jie ir auga. Ir, bet jeigu tu jauti, kad tu baigi sudegti, pavyzdžiui, kaip žmonės, kad sako, va čia gyvenu su žmogum, kurio nemyliu, bet yra vaikai, yra dalykai, negaliu aš taip paimti ir nutraukti. Bet tada aš dažnai sakau žmonėms, bet ar tu suvoki, kad tavo vaikai tave stebi? Ir tai jie mato, kad tu... tą visą kančią tavo, jie mato ir jie priima kaip standartą. Taip, mokas iš to. Kad tai yra normalu. Tai yra normalu, kai tu esi su žmogumi ir nesijauti laimingas. Tai yra normalu, kad ten kažkas tai ant tavęs rėkia arba žemina tave visaip žodžiais. Tai yra normalu. Ir tu priimi tave kaip standartą. Ir tada vyksta daug liūdnų dalykų, paskui žmonės pradėti patelkti su kitais, arba toleruoti, kai su jais kažkas taip elgiasi. Ir svedok, nu, tai yra normalu, aš visą savo vaikystę tai mačiau. Ta prasme, kaip ta muštoji karta, žinai, aš nežinau, ar tu esi gavęs nuo savo tėvų. Čia, nežinau, background'o man, nežinai. Jo. Yeah. Ir esmė tam ir yra, kad mes priimame tai kaip standartą. Ir atrodo, kad tai ir yra tai. Ir jeigu mes tom tikime ir suprantame, kad tai yra tas tiesa, ta vidinama, taip ir būnam toj tiesoj. Bet nebūtinai tai tiesa turėtų būti ta tikroji. Gali būti visiškai kitaip. Apsižvalgyti reikia iš tos visos. Gal tu neperk save kankindamas. Gal tu kažką tai skanaus padaryk savo.
juk tu nusipelnėjai patirti viską, kaip sako tas visas Erlickas. Sako, žmonės sako, kad gyventi yra blogai. Aš jiems siūlau gyventi gerai. Gyvenime turi viską išbandyti. Turi laikės. Aš jį vadinu zen meistru, nes jis labai taip ir pasako, labai taip paprastai ir gražiai. Ir kaip ir nieko nebėra kam pridurti. Nu, reikia patirti kažką tai gražaus irgi. Nu, kodėl bent tik tais? Tapsime, kaip ir kiekvieną košę. Nu, jeigu įdėti biškį padažą, tai ta košė tampa labai skani. Bet gali ir nedėtos padažą, žinai. Ir tai bus, jeigu bus labai alkanas, tai ta košė be padažą bus skani. Bet jeigu tu maitinės kaip standartiškai žmonės, tai kartus per dieną, tai biškį padažą įsidėjo jau košė kitokia. Vieną kartą gali valgyti su gėna, tą košę kitą dieną su grietinė, žinai. Du skirtingi skoniai ir jau kitaip, jau kažkaip kitaip. Taip. Ir tai yra kontrastas. Prasme, kaip nakties dėka mes vertinam dieną, o dienos dėka mes vertinam naktį. Ir kartais mums reikia pabūti kažkaip priešingai pozicijoje emociniai, kad mes galėtume vertinti tą kitą pusę. Ir kaip dažnai mėgstu klausinės žmonių skonį. Išvizuoju, bet yra vienas nuostabus skonio stipriklis, kurį kiekvienas žmogus turi, kas tai yra. Ir dažniausiai žmonės galvoja, tai sako, aš šiandu vienas arba dar kažkas tai. Sako, ne. Žinai, kas yra? Alkis. Taip, iš tikrųjų. Jeigu tu valgai tau neskanu, gali būt, kad tu tiesiog nealkanas. Taip. Taip. Ir viskas. Ir tada tu gali mechaniškai tai sukelti. Mechaniškai sako. Ir tiesiog nevalgai. Tu sąmoningai nevalgai kurį laiką, ir atranda alkis, ir tada tai nevalgai. Ir tu žiūrėk, tau taip skanu, taip skanu. Ir tu valgai... Duonas kriaušlelį. Jo, ir tau atrodo visiškas kosmosas. Aš esame buvo tokia situacija, kaip mano draugė, aš pas esu iš mažiai kilęs, ir mano draugė studijavo Vilniuje. Ir aš atranzavau pas ją, ir mes galvojom, dabar galėsim draugė partranzuoti mažiaikius. O jis atsisakė, nes aš susitarsiu su kitu vaikinu transuotu. Aš nežinau, kad tu čia atsirasi ir kažkaip čia taip visą situaciją gaunas. Aš taip supikuonti jos, kad išėjau transuoti gal į Mažeikius 9 val. Vakare. Žiemą, gruodžio mėnesį. Aišku, niekas nestojo ir buvo minusas, nepratė, minus 7 ar kažkas tai. Ir kad nesušalta, aš tiesiog jau autostrados kraštu, žinai. Ir kažkur tai gal 6 ryto sustojo fūra. Kuri važiavo, žinai, iki kur? Iki Telšių. Ekca. Ta prasme, aš nuėjau, nežinau, 40 km. Ir jinai sustoja ir važiuoja beveik iki mažiai, kai tenais žiupsnelis lieka, žinai. Aš toj fūrai įsidėjau, aš ten vien buvimas toj fūrai buvo man, vos nedvasinis orgazmas. Šilta, lengvai linguoja. Vairuotojai sako, ar tu alkanas esi gal, ar... Gal arbatos nori, dar kažko, nuostabus žmogus. Aš parvažiavau iki Telšių toks visas patenkintas, o paskui išėjau, pakėliau ranką pirmoji mašinai Mažeikius. Fuf, aš atsimu parėjau tada namo, 11 ryto, į savo namus, nugriuvau ant grindų, gulėjau ant grindų, ant nugaros ir kvatojosi, taip. Tai aš galvoju, kaip aš galėjau tokį kontrastą sukurti. Čia draugi su mane nori, žinai, čia tokia katastrofa, dėlinti, žinai, savo pastatai tokia situacija. Ir kai ta situacija pastraukia, staiga tas draugės veiksmas nebe toks jau rimtas, bet atrodo. Supranti, kad būna blogesnių dalykų, kaip eisiu šalia autostrados vidurį nakties į -7 ir niekas nestoja. O čia yra daug didesnė blogybė, buvo negu tos draugės atsisakymas važiuot kartu. Ir tada realiai pasižiūriu, kiek daug visokių situacijų, kaip ir toks anekdotas, žinai, kaip. Žmogus sako, žinok, labai blogai pas mane. Pas mane yra gyvena ir vaikai, ir žmona, ir ošvė, ir visi, mes vos telpam namuose, iš šis vietos nėra, tiek daug rakandų pradžių, nes klausos, nusipirk karvę. Su karvė, kokį nesąmonę karvė, ten iš vis nėra vietos, kur dar tą karvę aš dėsiu, tai jis nusipirk karvę. Nu gerai, rabinai sako, rabinai žino, nusipirko žmogus karvę. Bet ten už savaitę, sakau, nu dabar jau visiškas krachas, nu ar ta karvė tenais, taip mažai vietos būtų dabar ta karvė, tai mes iš viso nebeturim kur pajudėti. Sakau, parduo karvę. Ok, parduo karvę, atėjome pasarapę, sakau, rojas namuose.
situacija realiai niekom nepasikeitė. Tik tais pabloginai ir paleidai. Ir vėl grįžai priūtinę situaciją. Ir vat, kai suvoki tai, kad taip pat protas ir veikia, tai gali su juo manipuliuoti. Nėra džiaugsmo. Nėra džiaugsmo, tada pabūk biškį alkanas. Padaryk išsikrovimo dieną. Taip. Ir algis tau pasakys, kad wow, buvo džiaugsmų, žinai. O paskui tu tą visą duonas krikšlę randi ir tau tas džiaugsmo priežastis atsiranda. Taip. Sušalk, eik plunai apsirengęs, išeik pasivaikščioti į mišką, kad būtų šalk. Grįžti dar į namučius. Jo. Ir mes va taip pat galim suprasti, kad čia tikais protas, tikais protas. Taip. Tai šitoje vietoje kelis tokius norėčiau tiesiog vėl pakomentuoti, paantrinti. Tai dėl tos kančios. Tai tokį, aš tai matau tokį vieną labai esminį, kaip ir su sporto salė pasakėjai labai gerą pavyzdį. Kad, bet irgi čia toks iš dalies, aš tai matau, galim gal tai būtų įvardinti, truputį matau ir tų tokių vadinamų, nu, taip galim vadinti, tų dvasinių mokytojų ir ten visokių, dabar jau labai daug visokių yra, kad, nu, vat, iš dalies tu tą, vat, kaip ir sakai, kad nekentėti, kad paleisti, kad negalvoti, nu, ir nežiūrint to, kad labai didžiąją dalimi tai veikia, bet yra toks dalykas, kuris dar galvoju, kad taip jis įrašo, kad žmogus galvoja, jog pati kančia iš savęs yra kažkoks blogis. Ne, kontrastas. Jo, bet iš tikrųjų, tai va, būtent, kad tai yra viena kontrastas, o kita, kad nu, tiesiog tas kentėjimas, jisai... Kokios plūsis? Pilkas, paprastas pieštukas čia. Jeigu čia būtų pilkas lapas. Jo, vary. Ir ten nieko nesimatytų. Taip, taip. Mato jis vien dėl to, kad čia balta. Taip. O balto lapo, jeigu su baltu paaiškai, matosi. Taip. Mes pradėjom suvokti, kas esam. Tai va tame reikalas, kad tos kančios, kai mes nuo jos visą laiką tik bėgam ir galvom, kas čia tos to gyvenimo negerai. Kai tik tai, tik kažkas blogai ir oj, nevaro į kitą pusę. Vėl tik kažkas tenai, iš tikrųjų ten galimybė, ten tau galimybė, va, yra tą štangelę nustumti, ten, nu, jeigu mes čia tą patį pavyzdį, ten yra galimybė. Ir galbūt ten nėra taip jau malonu, va. Taip. Galbūt ten lyja, gal ten šalta, bet nu, galbūt ten kažką įdomu suprasi, būdamas tame lietuje. Galbūt ten kažką sutiksi, būdamas tame lietuje. Va, ir pavyzdys, va, puikus. Prieš gyvenant čia, tai gyvenau pas draugą. Mane tiesiog priėmė gyventi. Nu, tiesiog priėmė, jisai mane įgiminė, nieko neturėjau. Tuo metu kaip ir galėjau pas mamą, kur ten būtų žiauriai nepatogu. Arba nežinau kur. Ir paklausiu, gal galėčiau kažkiek pabūti neterminuotai. Ir manęs nei varė, nei nieko. Aš tiesiog galėjau gyventi, ten nei nuomos mokėti. Nieko. Dirbti realiai nereiktų, gaunu pašalpą. Jos man pilnai užtenka, nes ten, kaip ir sakau, nuomos nereikia. Maisto jį užtenka. Kažkui poreikiu didelių neturiu. Realiai va, viską turiu. Bet tiesiog galvoju, ar toks yra gyvenimas, kuris man yra įdomus. Ar aš, vat, nu, apart to, kad jėga su draugu ir jėga, kad vat, mes atsikeliam, ten pajokaujam dar kažką, bet ar tikrai tos visos patirtis, kiek aš esu išgyvenęs, tai ką aš vat, svajoju, ką įsivaizduoju, tai yra tokie žmogiškės fantazijos, tokios, kartais visiškai žemiškos, kartais kažkur. Ar tai rezonuoja su to, kad aš čia kiekvieną dieną atsikeliu, atsidu prie stalo, paaišau. Tame daug labai romantikos, sakytum, viskas, nu, okei. Okay. Bet kaip ir kartu supranti, kad nu, gyvenimas, jisai ir pats iš savęs dinamiškai žiūri. Ir tu gali galvoti, kad čia visą gyvenimą tai bus, gali galvoti vieną kitą. Ir gali ko tik nori prisigalvoti. Bet jeigu aš vat, nebūčiau išėjęs į tokią nepatogią situaciją, kai išvažiavau, ir okei, nėra kur dabar gyventi, reikia surasti kur išsinomot. Okei, dabar kaip čia išsinomau, kaip čia kažką galbūt dabar daugiau ir kaip čia patogiau galbūt, ką aš galėčiau, ką aš dabar, okei, vat, jau gyvenu, kaip aš galėčiau kažką duoti bendruomenei, tas irgi buvo labai svarbu. Kai man jau pačiam patogu, žinau, kad galiu šiltai va grįžti, kad ir va,
girdė švilpia, čia šilta, dabar jau suprantu, kad kažką galiu čia sėdamas galvoti, kažkokį užsiėmimą kažkokį provesti, podcastą padaryti. Ir jeigu ne ta va, tokia situacija, kai tu išvedi save truputį, tai nebūtų šitos galimybės. Būtų viskas tiesiog pilka arba valta arba dar kažką. Tai va, tas toks vienas man užsifiksavo. Ir dar jį nebuvau prisiminęs. Bet pamiršau, tai tikriausiai kad ir nesvarbu. Ne, tiesiog aš, kaip aš tai ir minėjau, tai yra tiesiog tas emocinis dalykas, tai yra kaip kontrastas. Kai tavo gyvenimas yra juodas, tai kai baltų tušinukų paišai, ar paišyklių, ar kaip šiai vardinti, tada tu matai vaizdą kažkokį. Pradė matyti kažką. Kažkas, tai ir tas pats dalykas yra ir su juodu ant balto. Jeigu vien tik balta, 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 ir baltas pieštukas, ir baltas popierius, nelabai tu supras, kad ten paaiškiai nelabai ryškiai matosi. O kai turi juodą arba pilką, tai iškart akivaizdu, aha, tai yra tai. Ir kaip Alanas Vosas, kad yra pasakęs, jeigu tu iškeltum ranką į viršų, tai praeina koks tai laiko tarpas, kai tu prarandi jausmą, kurioje vietoje ranka yra. Dabar, iš suvokimo labai abstraktu pasidaro, kažkur ten. Bet vos tik papučiai vėjas ir tavo ranka pajunta vėją ant savęs, tu iš karto pozicijos savo rankos pajunti. Taip. Ir tai ir yra tas dalykas, kas pasas, arba taip vadinama ta kančia, arba... Pokytis tiesiog. Jis tiesiog pasako tavo poziciją, jis pasako, kad tu esi čia, tu esi taip, čia tavo GPS koordinatės, ar tu nori kažką tai keisti. Iš tos vietos tu gali suprasti, ką toliau, kokį žingsnį darai. Gali ir pasilikti ten, kur tu esi, gali keisti, gali dar pabloginti. Taip. Tad visas tas dalykas ir yra. Svarbiausia sužinoti, kas tu esi, kas tavo vertybės. Ir, pavyzdžiui, kai sakoma, būna blogi žmonės. Tai blogi žmonės nutinka tam, kad mes save suprastumėm. O, okei, okay, jie nutiko tam, kad tai žinau, pats aš esu. O toliau, ką toliau darom su tuo, žinai. Ir darom kažką tai. Ir taip toliau. Ir visas dalykas ir sukasi, žinai. Apie tai, kaip sakai, veiksmas yra šilta, ką aš galiu duoti visuomeniai, bendruomeniai. Ir nusprendi duoti, aš galėtum Netflix'ą žiūrėti, žinai. Galėtum būti geriausias Netflix'o komentatorius, pavyzdžiui. Prakomentuot kiekvieną serialų seriją, žinai. Ir kaip tu nusivylė, arba kaip tu patyrė, žinai. Žinai, tai žmonės, kurie stovi prie parduotuvių ir laukia, kol išeis naujas iPhone'as, ir jie bus pirmieji, kurie įsigys. Aš niekai nesuprasdavau tų žmonių, kaip jie gali tenais parą sėdėti prie parduotuvės tam, kad būtų pirmasis tas, kuris nusipirka telefoną. O jeigu pasibaigsi? Kas? Telefonai. Ir kas tada? Čia buvo bajas. A. Bet aš turime tas visas dalykas, žinai. Taip. Jie toks netgi video dokumentinis filmas, vadinasi Mac Head. Kaip yra Mac ir Head yra galva. Mhm. Maka galvė, kitaip išvertus lietuviškai, žinai. Ir tame filme viena moteris sako, aš niekada nesu turėjęs intimių santykių su Windows vartotoju. Įsivaizduoju, žmonės taip stipriai naina į kažką tai, kad netgi pradės skirstyti žmonės. Sveikas, man patinki. Čia naudoji Windows ar Mac'ą? Windows, o, visų gerai. Galima labai sukomplikuoti savo gyvenimą, jeigu toks noras yra. Jeigu noras yra. Taip. Ir tas komplikuoja, ir turi komplikuotą gyvenimą, ir čia veiki, tada jautiesi, kad tu kovoji, čia vat pasipriešinimas vyksta kažkoks, žinai. Ir taip toliau, taip toliau. Arba tu gali gyventi dinamikoje su pasauliu, žinai. Ir kaip esi upė, žinai, tu gali tenais taškytis, blaškytis, bandyti upį įrodyti kažką tai, arba tu gali plaukti tą upę, žinai. Ir mėgautis plaukimu, žinai. Biškelį laivą pakreipti vieną pusę, į kitą pusę, apiplaukti kažką, tai sekumas, bet tai ir yra tas visas... Atplaukiai kažkur pasivaikštai vieną laivą. Jo, arba aš galiu ten ir tuos prieš srovę, žinai. Pumpuoja. Jo, arba, pavyzdžiui, dar didesnis dalykas, turbūt būtų priplaukti prie slenkščio ir bandyti į viršų. Ai. Pakilti. Prieš kokį krioklį, žinai. Prieš kokį krioklį, jau. Yeah, kaip ir vanduo bėga ir kaip ir
Ok. Jo. Bandom. Stovit, laikyt, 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 laikyt tą vandenį. Niekas nevyksta, tu galvoji, man turbūt nelemta. Pat viskas likti vietoje. O reiktų iš tikrųjų tik išeiti ant kranto ir nueiti. Jo, pakeis strategiją. Pakeis strategiją. Jo, tiek tai reikia, žinai. Bet ne, aš žinau metodą, metodas yra tai, kad vandenį. Visa kita, kad nesvagu, tik nežinai, tik nežinai. O gal ten gyvatė? Taip. O gal ten ežiukas? Taip. Tai durs tau į koją. Bet va kas įdomiausia, kad kai nežinai, tai protas būtinai meta, nu nebūtinai čia dabar, bet daugumai čia, meta blogiausius variantus. Niekad nemeta, kad, blemba, va, tarkim, nu, va, kaip į krantą išeisiu, tai ten surasi maisto, tau nebereiks arti, galbūt kažkokią gėlę pamatysi, atrasi, ten žmonių bus, gal su jis pašnekės, ne, aš ten nežinau, ten bus gyvačiai, ten žinau, čia džiunglės, čia pavojus, čia visą laiką meta blogiausius, tamso irgi, miške tamsoj. Juk nematai tenai, kaip tave pas tave ateina angeliukai išneša ir tave skadina. Taip, taip, taip. Ne, šešėliai pagrėps iš kojas, iš ten suvalgys. Taip, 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 tas irgi labai, aš mėgstu pasivaikščiamą tamsoj. Taip, jėga. Aš esu daug, žinot, savo kelią, kur aš vaikštu, beveik vos net mintinai. Tai man yra labai lengva. Aš turime kartais, va, tas visas juokas, kaip tu eini ir tu matai ten, tupi, didelis tupi, vilkas. Tupi, kažkas. Tu žiūri, tu vilkas, labas vilkas, žinai. O ten krūmas. Jo, ja, kartais paimti projektorį, taip žiūri, žiūri, taip čip paspaudi, o ten iš viso lapai taip susistoja, ten suformuota šešėlė, ten iš vis nieko nėra. Ir tai galvo, ir kaip tas protas sumodeliuoja tokius dalykus? Kodėl, va, būtų, kaip sakai, kodėl pavojingus kažką? Tai čia iš tikrųjų viskas labai paprasta. Todėl, kad geri dalykai, jie nekelia grėsmės tavo sveikatai, tavo fiziniam būviui, tavo išgyvenimui. Mm. Ir ten, kur yra nežinojimas, tai smegenys taip apsisaugo, jos kadangi nemato, padaro viską taip, kad tu apsisaugotum nuneigtamai. Nes ten neaišku, ten gali būti, kad tu žūsi. Nes smegenys, jeigu taip jos to nedarytų, tai gali tiesiog, čia savisaugos, tai išgyvenimo instinktas. Jeigu galim nedaryti, tai... Tu nedaryk, jo, geriau nedaryk, tai saugiai gyvenai, po ten tau į tą mišką, tai grįž namo, pavalgyk, kad jis jas Netflix'ą pažiūrė ir gyvenk savo ramiai. Gal kažkas kažką naujo sukūrė, gal tau netgi įdomu. Taip, gal tau net nieko daryti nereiks. O žinai tą jausmą, kai tu pradėti žiūrėti filmą ir per 10 minučių taip jausmas pradės melgti tave, kad ar tai yra tas filmas, kuriuo metu tu jautiesi, kad grįžti savo laiką. Yra buvę. Ir tu pažiūri pusės, sakai, ne, viskas, aš stabdau, aš nebežiūriu, bet, nu, o gal, pažiūrėjau. Gal nutiks kažkas tai tokia. Ir tu pažiūri jau pabaigą su atėtų, tu palengvėjams, kad, pasibaigė galų galę. Pagalvoju, bet tu iki pačiai pradžiai po tai, kad nieko gero tame filme. Kodėl tu jį žiūrėjai? Bet ir čia įsitai pusantros, valandos tavo gyvenimo, tavo asmeninio gyvenimo, tu jį tiesiog tai va, fuh, ir išmetai. Gal kažkokio tokio. Aš turiu pasakyti, labai norėčiau pakomentuoti šitą. Jau galima. Galima, aišku. Gerai. Čia mūsų pokalbis. Čia vėl buvo pokštas, aš tikrai komentuosiu. Tai, ta jautas, tikrai, bet žinai, ką aš tokio atveju darau. Ir aš taip, tai yra realiai pagrindinė mano gyvenimo tokia kaip moto galbūt, aš nežinau kaip tai suformuoti, trumpai moto turėtų ten gal kelių žodžių būti, nežinau. Bet man tada nėra filmų neįdomių realiai, nes manau, kad kiekvienas filmas, esu jautis, kad blamba, nu, jis nėra įdomus, šiaip nežiūrėčiau galbūt. Taip, tokia charakterinė fazė, pavyzdžiui. Bet bandau dajame atrasti, iš ko, ką aš galėčiau iš jo gauti. Ar tai, tarkim, galbūt ten visiškai durna kažkokia ten lėkšta. Tai jeigu tai, tai ok, gal aš galiu gauti iš to geras emocijas, galiu juoktis. Ar tenai visiškai atvirkščiai šiaip turėtų būti juokinga, bet bairė visai nejuokingai. Tai ką, ką aš... Galiu pasiūlyti variantą. Android man pasakė ir tas labai labai pralinksmino mane. Jeigu tu žiūri siaubo filmą ir tau yra baisu, žinai kaip reikia veikti baisumą? Galvot, kad komedija. Ne. Būt blogiečio pusėj. Gerai. Tada tu viską, ką tu matai, pasidarys komediją.
Vienas padalykas sako, kai žiūrėjo anakondą, tiesiog aš buvau anakondos pusėje, aš buvau už anakondą. Ir sako, man tai buvo linksma žiūrėti, aš taip džiaugiuosi, kad nepavalgydavo, to pasme, nu, jie reikia valgyti. Nu, tai žmonės yra tiesiog kita rušis, kuri gyvena šitam pasaulyje ir anakondą minta. Suvalgė. Jo. Nu. O sako, kaip jį ten kvailai elgdavos tie žmonės, anakondą vargšė eina pavalgyti, pavalgo, nežinau, jie paskui ją pagavo, tenais kažkur tai bandydami. Drama realiai. Jo. Tiesiog jis darė, ką jis daro, kas čia tokio, kas čia kur šiaip juot. Taip pat ir, va, irgi, kaip pažįstu savo protų. Tai va čia tam, va, taip, tai va čia tam ir baigas, kad apie tai, va, tai kalbu, kad tai dėl to aš kažkaip galvoju, kad ir gyvenimas lygiai. Taip pat ir, pavyzdžiui, te vat kontrastų prisiminiau, ką norėjau sakyti prieš tai, kad iš esmės tai kaip ir vat liftas, kaip ir dar kažkas, tai va mūsų gyvenimas irgi yra, kaip ir sakytum, kažkoks konstruktas, kažkieno sukurtas sąmonės. Ar tu, nesvarbu, kas ko nori, tas to gali tikėti. Dievas sukūrė sąmonę, ir tai absoliučiai nieks nesukūrė, tiesiog yra kažkaip, tai mes tiesiog patiriam. Nesvarbu, ko nori gali tikėti, bet esmė ta, kad vyksta va dabar. Mm. Ir kad tai vyksta, kad tai vyktų, tai turi būti kažkokia, tai, kažkokia struktūra. Kad va tu nori valgyti, nu, tam tikrai dėsniai jie kartojasi, pasikartoja. Tai taip kaip diena ir naktis yra realiai gyvybiškai, svarbu tu naktį pasijilsi, dieną eini, iš esmės diena tam, kad nu, pavalgyti, kažką padaryti. Paskui naktį tam, kad visą tą atgauti jėgas vėl, kurias per dieną, toks ciklas yra, tas cikliškumas visur. Tai lygiai taip pat ir mintise, jeigu tu to cikliškumo nepalaikai, jeigu tu tik tai galvoji, kad tik tai viskas tik taip arba taip, ir tik tai kažkokia nauda išvelgi tik vienoj pusėj, tas pats kas galvoti, kad tik diena reikalinga, kad nakties nereikia. Taip, taip, taip. Tai kas ir būtų, jeigu tik diena, mes tiesiog, neįmanoma tiesiog tai yra. Yra tokia nuostabi frazė, jeigu medžio šakos siekia rojų, tai jau šaknis siekia pragarą. Taip. Ir yra žinomas tas rytų simbolis in yang. Taip. Ir tenais yra lygiai visko. Ir esmėtame, kad kuo daugiau šviesos į savo širdį įsileidi, tuo daugiau tamsos iškils. Taip. Ir tas visas kontrastas yra, tiesiog supranti, kad balansas visą laiką egzistavo ir egzistuoja. Visata visą laiką susibalansuos. Ir nereikia neikti, netgi, sakykime, jeigu paimtum automobilio ratą, kuris būtų kaip tas vien ženklas, ir duotum vien tik tais baltos ir truputuko juodos, tai būtų disbalansas, nu, kratytos visas automobilis važiuodamas. Ir kai būtų lygiai. Tai nereiškia, kad tu turi va, čia padaryti kažkam tai gero, paskui prie kažkam tai per galvą su beisbolu, bet rinkai, žinai. Ties... Ir paskui kontrastą žiūri, kaip čia man buvo gerai. Jo, kas čia buvo. Tiesiog mes norėdami, nenorėdami vis tiek padarom kažkam tai skaudžiai. Tas pats dalykas yra, ar tai mes maistą valgydam, valgo žmonės, pavyzdžiui, kitus gyvūnus, arba važiuodami su savo automobiliais, nušniojom visus vabaliukus, kurie skrido savo trajektoriją. Gal koks vabaliukas skrido į savo pasimatymą, įsivaizduoja. Ten jo mylimoji laukia, ir tada jisai skrenda tokiamis ir ant tavo kapotų tenais, pridžiūnais. Ja. Mes taip pat taip su... Ir to nesureikšime visą. Nu, dabar mes, mes net neįsivaizduojom, kad čia... Kad čia gali vabalas į pasimatymą skristi. Jo, o jam tiek pat tai reiškia. Taip. Galbūt ten jo vaikai irgi rauda paskui, žinai, mes nežinom to. Jeigu pažiūrime apie gyvūnus, tai irgi turi savo tą visą emocinį dalyką, mes jos irgi valgom. Ir mes daug visokių dalykų darom, norim, nenorim, mes pridirbom tos tamsiosios pusės. O kai darai tą visą gerą pusę, tai viskas susibalansuoja. Kaip ir sako, nereikia bijoti vien tik tais, dabar, fokusuotis į teigiamus dalykus, dėl to, kad gyvenimas jis pats ir savęs paduos tau kažką tai neigiamą, žinai. Užtriksi kamštyje, uždės tau baudos lapelį, dar kažką tai, kažkas tai tokio nutiks, kas tave gražins į realybę. Bet tiesiog reikia suvokti, kad tai yra balansas, kad tai yra tai, kas tave subalansuoja ir statų vietą ir nesigazdinti to dalyko, arba ten ignoruoti, žinai. Arba apsimes, kad aš nesu, žinai, tas padės, sakykime, šventam rašte prašytas Jėzus, žinai, jis toks šnikė apie meilę, apie visą kitką,
bet kai jis atėjo į šventyklą ir pamatė tenais tą prekybą, tai taip ir parašyta, jis pasėmė bizūną ir su bizūnu jis išvarė tos prekybininkus, sako, čia mano tėvo namai, o ne verslininkų. Bet jis įsivaizduoja toks gerietis ir išgydė ir aklajam supranti ir regėjimą gražino ir visą kitką. Ir tada pasiema bizunėlį ir su juo pasišvaisto. Kontrastas. Nu, kontrastas. Ir negi tas visas dalykas, koks tai išmantumas ir triumas, o bet viena ir užstoja, supranti, Marija Magdalietė ir pasako, kas jūsų, iš jūsų be nuodėmės, mes kaip pirmą sakymą, jūs neturi teisės jos liest. Jis galėjo čia pasakyti, jo, aš čia tyras, o čia yra nuodėmingoja. Bet jis neina ir užstoja ją. Ir netik tas pats dalykas, kaip ir, sakykim, blaivininkų visą hebrą, kur čia, vat, alkoholis yra blogi, žinai. Jėzus eina, ir ten aprašyta, kaip pamato vestuvės, žinai, vykstančias. Ir ten hebrai pasibaigė vyną, žinai. Jėzus sako, I fix. Ir vanda, ir to vynu. Pagrindinis dalykas ne alkoholio problema, bet ką mes darome su tuo. Suvalgiau pusę dėžutės ledų, nu, tokį kendelę, žinai. Aha. Tada vėl pasijungiau ir viską turiu. Sėdžiu ir jokiosi, žinai, gaunu, niekas. Taip, tai kalbėjom apie... Apie Jėzų ir... Ir alkoholį. Alkoholį. Tai vat, ir iš tikrųjų esmė yra ne tiek pačiam dalykė, ką tu darai. Nepašiam daiktė, kuris galbūt pasiekimas padar kaip alkoholis. Bet ar mes vartuojam? Alkoholis pas visavęs yra nuostabius skystis, dezinfekuoti žaizdas, ten žvakį kažką šildyti kažką, tai kalnuose, kai reikia kūro turėti ir jos spirito tabletės yra nuostabus kūro, žinai. Ir daug visų kitokių dalykų. Ir galbūt net tas vynas šiek tiek atpalanduoja, bet jeigu mes tą atpalaidavimą pradėm naudot per daug, jis taiga tampa žalingas. Tas pats kaip ir akmenis šalia kelio gulintis, tu gali iš jo surinkti ir statyti namą, arba gali paimti ir mesti automobilį parvažiuojant. Tai tas pats akmuo, vėl ką tu su jo darai, žinai. Tas vis pagrindinis dalykas. Bet vėl žinai, iš tos šventosios pusės Jėzaus, jisai darė daug labai tokių paprastų žmogiškų dalykų, kurie buvo labai paprasti ir nuoširdus. Ir ne vien tik kažkai stebukliški, bet tiesiog visiškai žmogiški ir visiškai natūralus. Ir, priimantis yra, vat, nereikia kažkaip įsivaizduoti, kad dvasingumas tai yra kažkas tai tokio, kad dabar atsiskirsiu nuo visų pasaulio, nuo visų žmonių. Bet kaip tik aš manau, kad dvasingumas yra... Dar arčiau žmonių. Dar arčiau. Jeigu tu jautiesi, kad tu esi labai dvasingas, tada eik, vat, neįgalių namus, padėti žmonėms tenais. Ir tu pamatysi, kiek daug dvasingumo tave yra. Jeigu tu jautiesi, kad labai dvasingas, eik aplankyk nuteistųjų, pašnekėt su jais. Kai tu matysi savo kimi žudikus, vagis, dar visokius kitokius žmonės ir tu žiūrėdamas jos, jūs jiems atjauta, kad jie tai paėmė ir padarė sprendimus, kurių dėka jie atsidūrė šį čia. Tu pradėsi jūs liūdėsi, man gaila jūsų, kad jūs nusprendėt save taip nubaus. Aišku, man gaila jūsų aukų, bet gaila, kad apie tai, kad jūs nežinote apie pasirinkimą, kad jūs galite kitaip elgtis. Ir tada ir bus ta tikroja atjauta ir suprasti, kiek daug šviesos tave yra, jeigu tu būsi patyręs tą kontrastą. Nes labai yra paprasta būti dvasingu, kai tu esi tarp dvasingų. Taip. Visi tokie fain, visi tokie pozityvus, viskas tiesiog super. Vat ateini į vietą, pavyzdžiui, koks karas prasidėtų. Nebūtinai kariauti, supranti. Tu, prasme, tu gali dalyvauti kare, karo zonoje, bet be ginklo. Tu gali būti sanitaro, eit sužeistuosius surinkinėti, eit žmonėms padėti, eit dalykus daryti. Ir tu tiesiog vaikštai su to pašauku, su raudonu kryžimu ant jo, su lemene, raudonu kryžimu. Aš neturiu ginklų, aš nešaudau, aš čia kitus dalykus darau. Ir tu taip pat dalyvauji karo zonai, darai tos dalykus, kurie reikalingi, bet tu esi ne tas, kuris šaudo, žinai. Ir tai ir būtų tas vas tikrasis, galbūt, suvokimas, kodėl tu esi toje vietoje, kai tu matai tuos sužeistus kareivius ir visi kita, kokios yra pasiekmes karo. Galbūt kaip tik labiau įsigilinti tą visą dalyką. Bet kodėl čia yra kontrastas? Ir nuo kiekvieno žmogaus noro aukti. Ar tu nori aukti, ar tu nori pripažinti abi dvi pusės. Ir būti tada tam visam balanse, nesmerkime, ne kažkokiam tenais, kaip viskas blogai, o tiesiog tai yra. Taip vyksta, kaip ruduo, žiema, vasara, pavasara.
Žinai, toks yra. Man tai labai patinka pavyzdys. Apie akmenis pasakai, prisimeni. Turim akmenuką ir tu irgi sakytum, gali mest, gali nemest. Tada labai priklauso, kaip mes jį mesim. Ir tikriausiai visi, nežinau, vienu ar kitu momentu ir viena yra, jeigu tu meti visiškai viršų, jis taip. Ir toks dar įdomus, toks būna toks duslus gardas ir jisai įdomina kiaurą. Tai jeigu tu meti taip palei paviršių, jisai atšokinėja ir da, nuskęsta kažkur toliau. Realiai tas pats akmenukas, tas pats veiksmas metimo tiesiog, yra ir vanduo, bet kaip skiriasi akmenuko ir vandens sąveika, jeigu tu pasirinki kitaip tą daryti. Taip. Visai pasiekmė kitokia gaunasi. Daugiau yra tylų. Daugiau yra tylų, daug kažkaip akmenukas ne per vieną kartą pasiekė kelis kartų vandenį, padėjo žingsniukus. Tai toksai, va, tai, nu. Ir da, šita, tai labai man šito patinka vadovautis, jeigu aš, pavyzdžiui, kažką mokaus. Labai mėgstu mokytis. Iš tikrųjų, moku, kaip ten, devynę matai, ar kiek ten dešimtas badas, ar kažkaip taip. Tai panašiai pas mane. Nu, bet ką moku, tai piešt, tai moku, o visą kitą tai mokausi. Ir badauju. Bet man įdomu tiesiog, man įdomu nauji dalykai. Įdomu, va, kad aš galiu kitaip padaryti. Ir mokantis, jeigu nesigauna, o kaip kitaip? O kaip kitaip? Kaip vanduo. Kaip vanduo. Va, prilti ką prie akmens. Okei, okay, akmuo, okei. Okay. Okei, okay, o kaip čia? Gal čia, gal papačia, gal iš šoną, gal tu virš. Iš vanduo yra visą laiką. Taip. Tai va, gerai, Kestai, klausy. Klausu. Mes taip čia įsibėgėjom visai netyčia tokiom labai fundamentaliai abstrakčiom temom, sakytum. Bet kai prieš man tave pristatinėjant, tai aš sakiau, kad norėčiau, kad tu pats pristatytum. Ir daugiau apie tave, nes man atrodo, kad tavo istorija, jinai vertinga irgi išgirsti. Apart to, kur tave tai atvedė ir ką dabar gali pasakyti. Bet tiesiog, kad galbūt, aš galbūt, gal pasakysiu, kodėl taip galvoju. Galvoju, kad pavyzdys žmogui yra geriausias dalykas, kuris padeda kažkaip tai nebūtinai suprasti, bet jisai tiesiog kaip po įrankis, jisai komunikacija yra geriausias. Ir tas tiesiog labai veikia, kad tu tik ten kažkur perskaitai, kai kažkur išgirsti kažkur, tas taip viskas netikra atrodo. Bet kai tu pamatai, viena yra išgirsti pavyzdį, kita yra pamatyti. Ir aišku, tavo gyvenimo nieks nepamatys. Tu vienintelis, kažkas galbūt buvo kažkas momentas, kaip ir kiekvieno gyvenime patyrė, aišku, tik tu jį pats. Bet vat, iki kažkokio lygio su to žmonės gali susipažinti su tuo pavyzdžiu kažkokiu. Aš nesau, kad pavyzdys geras ar blogas, tiesiog pavyzdys, vat, kaip jūs ir Kestas, kuris kalba, kuris tokį gyvenimą patyrė. Tai vat, pirmas dalykas, kurio norite paklausti, kaip tu šią akimirką, šiandien dabar, vat, pristatytum žmogui, kuris apie tave absoliučiai nieko nežino. Kuris nieko apie tave nėra girdėjęs, nėra matęs, nesuvokė nieko. Pamatė, vat, atėjo tos Kestas, vat, su marzda, raumenų šalikėlių, džemperių. Tai aš šitas. Jeigu nuoširdžiai atsakyti dalyką. Tai tikriausiai, aš tavo pasirinkimas. Aš niekam nenorėčiau savęs pristatyti. Man... Bet jeigu reiktų. Tiesiog Kestas. Tiesiog Kestas. Tiesiog, man, aš dažnai aš Facebook'e save vadinu debesų piemeniu. Ir čia visas konceptas skiriasi yra iš Alano Watso, nuo mylimiausio filosofo požiūrio. Visi žmonės turėtų save žiūrėti kaip į debesį. Mes žiūrim į debesis, mes nevardinam jų kaip teisingos arba neteisingos formos. Taip. Jie tiesiog yra, kokie yra, ir mes juos priemam. Ir debesų piemuo tai yra tas pats dalykas, kaip kuria konceptus. Vat papasako, gali būti dar ir šitai. Ir tada debesis, rimtai, galbūt tai, galbūt ne. Ir jie šiek tiek persiformuoja. Tai čia daugiau kaip
anglų kalboje tai vadinasi storytelleriai, pasakotojai, jie pasako istoriją. Ir ta istorija, kai jinai būna išgirsta, kažkas taip pradeda kitaip žiūrėti savo įvykius ir kitaip formuoti veiksmus savo. Tai va tas visas dalykas ir yra. Aš pagrindėsiu tas, kuris mėgsta pasakot, aš matau situaciją taip, man atrodo, go, būtų faina čia daugiau šiek tiek spalvų kažkai nešti. Ir papasakau istoriją kažką, kur lyg tais ir neturi nieko bendro su situacija, bet tu žinai, kad tas visas vies tik suretimus padarys. Ir tai iš tai darau. Tai yra tai, ką aš darau, tai kas esu aš. Tiek savo istorijom, tiek pramoniniam alpinizme, kai kabam dilimo aukštyje, aš pats per savo baimės perėjęs, žinau, kaip susitvarkiau su juom ir pamatau ten žmonės, kurie užsipanikuoja, žinau, ką jiems reikia patarti, žinau pagal patirtį, kaip reikia elgtis, kad jie nurimtų ir kad darbą atliktų saugiai ir nenukristų, nes šeimo pareiga, kad jie nenukristų šaukščių. Ir tą dalyką irgi atsiranda toks suvokimas, kaip reikia formuoti komandą, kad visi jaustųsi gerai tą 14 dienų, kaip mes būname išskridę į Šiaurės jūrą. Tuo pačiu tas visas festivalis, kurį aš organizuoju Debesų pievą, tai irgi tas visas momentas, kai tai ten daug visko vyksta ir tiesiog leist dalykams vykti stipriai nesikišant ir nebandant bus taip, kaip aš noriu ir ne kitaip. O vyksta įvykiai, tu žiūrgo, ką tai įvykiai bando man pasakyti. O kaip aš galėčiau dabar kažką tai įtakot, kad jie turėtų ne tokį galbūt ten sunkų nusileidimą. Tai tą aš ir darau. Čia mano, tai yra ką aš darau. Tai šokis yra tas pats, pavyzdžiui. Yra momentas, kaip galima žmogų išgirsti, išklausyti jį per šokį. Parodyti jam savo poziciją. Parodyti, kaip reikia. Pavyzdžiui, moteris sako, kad jie viskas labai blogai, tai mes taip ir taip, šiaip ir naip, šneka kažkus vėjus, žinau, kažkas čia neto, žinai. Ne, jums ko pašokiu biškelį. Mes tam šok. Ir aš šeičiu, kaip jinai seka visiškai mano judesius. Visiškai, kokia tik tais aš nesąmonę darau, jinai viską, kaip tango knygoje prašta, jinai sekė, kaip parfumo losjono, kaip skutimis losjono kvapas. Tiesiog traukis ir tiesiog, seka iš paskos. Tai aš sustoju ir sakau, žiūrėk, panelė, tavo kūnas moka sekti. Tas pats dalykas, jeigu tu seksi gyvenimą, upės, srovė, tu jausias grinai taip pat, kaip dabar šią akimirką jauties. Bet kas, ką aš girdžiu, kad tavo burna sako, tai kad tas blogai ir tas blogai ir tas blogai, tai aišku, tu bandai prieštarauti upės tėkmiai ir tai. O tu tiesiog, pabandyk tiesiog sekti gyvenimą įvykius. Tu nori ten, bet tu pasakai, ne. Ir tu skai, okei. Nes jokio skirtumo, aš pasuksiu kairę ir dešinę, tu priimsi tą dalyką net neprieštaraudomu, net trupučiuką. O gyvenime tu pradedi prieštaraut. Ir būtent tas prieštaravimas tave išbalansuoja, nes tu daug energijos išvaistai ir iš jos nieko negauni. Ir atsiranda tas visas, tai čia yra šokis. Kitas dalykas yra su žmonėm gali šnekėti ir matyti, kaip jisai pasakoja istoriją, tik kažkas čia stringa. Ir tada paskai kontra istoriją ir tai jis prasako iš tos istorijos, tada gali su jom. Tai yra kažkoks dalykas, ką aš tiesiog galiu paprastai vardinti kaip debesų ganimas. Tai žiūri debesis ir sakai, žiūrėk, tas debesis panašus į dramblį, o tas žiūrėk panašus į vilką, žinai, arba paukštį. Realiai tikės garų telkiniai. Kalbantis, ten iš tikrųjų nieko nėra. Bet mes tą dalyką įvardinam kaip tai. Ir kartais žmonėms reikia, kad juos įvardintum pozityviai, kad parodytum jų talentus, nes žmonės labai dažnai turi be galo daug talentų ir įrankių, kaip daryti sėkmingai kažką tai, bet jie kažkodėl tai bando tapti kažkom, kum jie nėra ir tada jie nuliūsta labai stipriai. Ir tas sutinkamės, jiems šnekamės, diskutuojam tam temam. Ir aš ištempiu ir parodo jiems, žiūrėk, koks tu gražus esi. Ir tą dalyką įvardinti, ar aš nenoriu vadintis nei kažkui koučeriu, nei psichologijos, aš nesu mokęsis, dėl to aš negaliu jos įvardinti kaip psichologiją. Galbūt pagrindinis mano dalykas, ką aš savyje turiu, tai ta visa empatija, kad tu gali įsijaus, kaip žmogus jaučiasi. Ir ta empatija yra kilusi būtent iš tos pozicijos, kaip aš priimu pat save, kaip aš sąžiningai galiu pasakyti, kas tai,
ten tu grybavai. O ten tau reikėjo, kad tave mylėtų ir tu nėrėsi iš kailio. O šitoj vietoj, ką tu bandai parodyti? Nu, come on. Kai tu pradėsi atsiminti, kad turi išneikėti, tada pradėsi matyti visą tai ir kitose žmonėse. Ir tada atsiminti dar drąsą tiesiog drėbti tiesiai šviesiai. Tu sakai, va, žmogau, mes susitikom tam, kad tu išgirstum tuos visus įrankius, ne? Tas padalykas, va, čia yra štanga, reikia paimti ir pakelti, nuleisti, ir tada tu tapsi stipresnis. Jeigu tavo reikia nugarą skaudą, tai va, daryk šitaip, nes tu pažeisi, jeigu darysi kitaip nugarą, o jeigu šitaip darysi, tau bus lengviau sustiprinti. O šį čia tu nepasižeisi to ir to, žinai. Apšilimą daryk, nes tai yra labai svarbu. Ir tai yra informacija, žmogui gali nepatikti arba gali patikti, ir jisai vienai arba kitai tą dalyką padarys į vieną pusę arba į kitą pusę. Sumoka bus už tai, o būna žmonės sumoka savo veiksmais. Ypač kai darau masažus, tokie yra gražus, ne masažas, ritualai tokie. Masažas dabar dar tik sertifikuoti žmonės. Aš nebevadinu tą dalyką masažas, nes tai ne masažas, aš jau neturiu įsilavinimą, ne. Tu negaliu daryti masažą. Tai va, ir per visą tą ritualą, kad darai, tai irgi vėl toksai gaunas, kad žmogui tu suteikta jausmą, kad jis yra vertas ritualo tik gražaus. Ir moteris sako, kad jau pasipaistu ir kokia Afroditė būčiau, žinai, kad kažkas tai tokio tikrai pagarbus prisilietimas. Ir tas dalykas man parodė, kad galbūt aš esu verta kažko. Tas pats dalykas šokant, tu apsikabini ir tu ją gražiai vedi. Ne tasai, ne tampai, bet jeigu matai, kad jis dar nemoko gražiai sekti, tiesiog prilėtini savo tempą ir tu pasakai žmogu, kad viskas su tavimi yra tvarkoja. Ir tu esi tiesiog savo etape, kuriame eidamas, tu tampi tom, kum tu turi tapti. Mes juk nepykstam ant obels, kad žiūrėk, kokį kvailą obelis, žydinai savo, aš obolių noriu. Tam aš ją pasakau, kad oboliai būtų, o ne čia žydį, žinai. Kam kas man iš tų žiedų? Tai tu palauk. Leisk nužydėt, leisk susiformuot ir ateis laikas bus tie oboliai. Nu, kur tu čia stumi tą upę, žinai? Ką tu tą pušinį, tą visą vargšę medį, žinai? Labai dažnai mes save pušinam. Norim būti laimingi, norim būti turtingi. Ir kodėl aš dar neturtingas? Palauk, tu eini, tu būsi. Ir jeigu tu pažiūrėsi į turtingus žmonės, kurie turtingi finansiškai, pagrindinis dalykas, tavo turtingumas išsireiškia kuo? Aš turiu pakankamai, man užtenka, kiek aš turiu, aš galiu sau leisti dalykus, kurie man teikia džiaugsmą daryti, bet jeigu tu žiūri per tą prizmę, tai be galo daug žmonių yra turtingi. Ta prasme, žmonės labai dažnai pagalvo, kad norėčiau turėti Ferrari, bet kada sužinai, kad Ferrari turi ir labai super duper tepalus, ir super duper draudimus, ir super duper techninį aptarnavimą, ir super duper padangas, ir nusipirkai, sakykime, 100 000 Ferrari, bet tau dar 20 000 kainuoja visas kitas servisas, ir per 5 metus tu išleisi tą patį 100 000 € ant tų kitų dalykų. Tai vat klausimas, ar tu iš tikrųjų nori tą Ferrari? A, nu ne, tikrai galbūt ne. Tai va tas pats dalykas yra, mes norim, žiūrim į turtingus žmonės ir vizuojam, kad mes norim būti į poziciją. Bet kad ten būtų į poziciją, reikės labai daug dirbti, reikės labai daug strateguoti. Ar tu nori sveikinkyti visą tai? Ir tu supranti, gal tu gyveni paprastą gyvenimą? Ir tu turėsi daug daugiau toj paprastume tame, negu kad įsivaizduodamas, kad va, finansai išspręs man viską. Taip pat kaip žiūrėti kažkokį ten baleriną, žinai, ir žiūrėti kokį jį gražį ir visą kitką, bet kai bendrausiu vieną baleriną, jį pasako, taip, reikia žinoti, kas yra bulimija, reikia žinoti, kas yra nagai nulaužyti, kojos mėlynos ir visą kitką. Čia visą tai įeina į balerinos karjerą. Ir tai nervinti tais, kad oi, žiūrėk, kaip gražiai jį šoka, žinai. Tai yra daug ašarų, daug prakaito, daug kovos su maistu, daug savęs lūpimo, kad nepakankamai tobulas judesys, tada konkurencija, tada daug visokių dalykų ir tada tai, ką mes matome, tai tikės viršūnėlė to, ką balerinas perėmė. Tas pats dalykas vėl yra ir verslas, tas pats dalykas ir pas muzikantus. Ar tikrai tau reikia to? Jeigu aš bandyčiau groti taip, kaip groja visi, nu man būtų visiškas nieko.
dėl to, kad aš netų nepažįstu. Ir taip. Jeigu aš bandyčiau groti kaip visi, aš tiesiog, nu, aš nežinau, kur aš ten, nėra tos skalės, kur galėčiau įvertinti, kur aš randuosi, aš ten netgi būčiau žymiau nulio. Bet kadangi aš turiu savo unikalų kažkokį tai stilių ir pas mane yra tam tikras dalykas, kaip aš žiūriu į muziką, aš turiu kažką tai išskirtinio. Ir tie vadinami profesionalus muzikantai klausos mane, sako, nu, tu čia sugalvoji, tu naujo konceptą sugalvoji. Tas pats dalykas kaip ir šokė. Šokė galima daug žingsnelių žinoti ir būti labai, kaip sakant, turinčių turtingą biblioteką žingsnelių. Bet mano dalykas šokė yra tas būtent buvimas su žmogu. Mes dabar apsikabinam ir dabar mes turim gerą laiką, mes bendravim. Aš tave judinu, siubuoju pagal muzikos ritmą, o tu gali tiesiog pasipaudoti ir jaus, kad kažkas tave girdi, kažkas tave klauso. Ir ta ramybė mano pagrindinis teikinys. Man nėra tikslo čia sužavėti publiką, kad visa publika sakytų, wow, kokias čia kombinacijas darai, kaip čia yra sudėtinga, kiek tu sprakai tu idėjai. Man tas neįdomu. Man pagrindinis dalykas yra va, tas, ta tyla, tas visas malumas šokant su žmogum tą akimirką. Ir tam reikia labai daug žingsnių. Čia yra, ta prasme, visiškai kitas konceptas. Ir kai atėjau aš į tos vakarėlį pasišokti, aš šoku labai paprastai. Ten iš vis labai paprastai. Aš nesvarbu, kiek aš esu buvęs pasikėjęs į workshop ir mokinęs visų kombinacijų, aš jų nenaudoju. Nes mano konceptas šokio visai kitoks. O yra žmonės, kuriems reikia pasirodyti, vat, kokie mes čia mokantys atletiškai judėti. Bet man tai neįdomu. Aš kažkaip neturiu interesų niekam daryti įspūdžio. Dabar žmonės, aš daru įspūdį pat savo. Man pačiam patinka patirti, wow. Ir tas visas momentas, kai kažkada aš gavau, kad aš nemoku šokti, nemoku nieko. Ir aš nerašydavau iki tekstų, darydavau trumpus video, nes aš tingiu rašyti. Ir staiga viena mergina man parodė, kas yra šokis, kas yra susijungimas, ir man ten, sakau, kizombos čakras užsisuko. Ir pasipylė tekstai, ir dabar ką aš rašau Facebook'e, tai yra tiesiog pilasi kiekvieną dieną. Pilasi, ir kartais būna tokių vakur, kaip aš atsėdu, pažiūriu, laikrodis rodo pusė dviejų nakties, reikėtų mėgoti, bet galvoju, nu, reikia kažką tai parašyti, žinau. Ir juokas ima tame, kad aš nežinau, ką reikia rašyti, visiškai nežinau. Tada tiesiog pasileidė muziką, pradėjau vaikščioti po namus, pradėjau žvalgytis, pradėjau žiūrėti, nu, kur ta melodija, kur mano minties melodija. Ir tam, tada, ir taip iš nieko tu su... Aš žodžiu, ką mes norim, kaip mes norim šį vakarą pratirti. Tas akimirkos prieš einant miegoti ir užmiegant. Ir aš anksčiau buvau labai nelaimingas žmogus. Galbūt tai man ir dreptelio dabar į priešingą pusę. Bet tai tada, kai aš suvokiau, kad aš pas esu tas, kuris susorganizavau savo tą nelaimingumą. Aš pagalvojau, nu čia dabar kesti, už ką tu vis taip nekinti. Ir aš tiesiog matau daug liūdnų žmonių, kurie labai panašiai elgiasi. Ir tiesiog man, kaip čia pavardinti, misija. Ir tiesiog žmonėms pasakyti apie egzistuoti dar ir kitokį pasirinkimą. Ir aišku, iššūkiai mane žavi, žinai. Pavyzdžiui, kas liečia mano įdomių ambicijų, tai yra, pavyzdžiui, tik tavo galimybę šokti. Taip. Aš turiu tokį planą chuliganą. Taip. Įdomu, kaip tu tą įsivaizduoji, nes šiaip šokti ir galima vežimėlį tiesiog. Aš žinau, kad galima vežimėlį. Jo, bet... Ant su apraišais pakabinant, tokį dinamikumą. Kad tu stovėtum ir tu žinai tą visą dalyką, kad pagrindinis dalykas, va, tai va, pečius pajudinai ir jau atsiranda bouncinimas, jau atsiranda galimybė judėti. Ir tu gali pražinoti tendencijas, kaip muzikos ritmas juda, ir tą visą dalyką supinti. Ir tada tu galėsi apsikabinti merginą ir vesti ją. Tu galėsi rodyti šokio ritmą. Ir man tai būtų didžiulė privilegija, va, tą dalyką įgyvendinti tai su daugeliu žmonių, kurie turi panašias situacijas kaip tu. Ir tiesiog ta visa mintis, galvojimas apie tai yra tiesiog vėl integracija. Integruoti viską ir visus, nes tai yra gyvenimas. Mes patys augome darydami tokius dalykus.
kaip vienis, kaip vienas gyvas organizmas, kaip viena visuomenė. Jėga, bet tu man kaip pasakai, žinok, nesupyk, bet tiesiog kaip pasakai, kad nori mane pašaudinti, tai aš apie nieko daugiau negalėjau galvoti, tik tai apie savo, apie savo šokį ir pasakysiu kodėl. Todėl, kad aš tai, jeigu vat, vardan kažko, tai kad gal, iš tikrųjų galbūt kažkas, ir manau, kad ir smagt, kad juokinga, tai tikrai būtų juokinga pradžioj labai. Kaip aš tą įsivaizduoju, labai vizualiai man tas nesunkiai atsiranda galvoje. Bet man, vat, jeigu taip įman šokį, kas man šokis yra, kas jisai buvo, ir ko dabar tikrai nėra, ir aš esu bandęs šokti vežmėlį, mes ten šiokias tokias diskotekas turėdavom. Bet mano šokis buvo absoliučiai ne kad kažką ten vesti, kažkaip tai, o man tiesiog absoliutus išsitaškimas kūno, ką aš tenai. Ir man kaip tik va ta gausa, ten mokinausi breiko judesių ir iš parkūro, ką ten visokių, kadangi kūnas fiziškai gali tam tikrus dalykus, ten ant rankos, ant kojas, ant galvos, ant vienos, kas ant kitos, tiesiog kūno patirtis per muziką, pačio savęs patirtis. Taip, taip. Ir man va tas yra šokis. Tai ta, pačio save, pačio savęs išjautimas, kai tu atsiduodi ritmui, atsiduodi ir nėra pasaulio visai, nieko nėra. Taip. Tai nesakau, kad tas kažkaip ten neįmanoma pagal tai, ką ten tu sugalvojas, aš maždaug tai bandau susiduoti. Bet iš esmės tai neįdarbintų mano kūno tiek, kiek jisai neveikia. Taip, bet aš turiu omenyje, kad tai būtų galbūt paskatinimas kitiems žmonėms, kurie nešoka iš viso. Taip, galbūt taip. Ja, tai vat, mintis tai tikrai labai gražiai. O kas liečia vedimo, tai čia šokis, iš tikrųjų, mokymį žiūrint, yra tiesiog pribumbasintas apsikabinimas, žinai? Mm. Kiek apsikabinimų žmogų, kai žmonės susitinka, tai yra toksai, galbūt labai per apsikabinimą, tu gali suprasti, ar tu esi brangus tam žmogui. Tai yra davimas žinot. Vieni tiesiog taip. Per atsimą apsikabinant, tai prie kažko tai labai purvino lėstis. Pirštų galiukais. O kiti apsikabina ir, oh, tu jauti tą apsikabinimą, ne? O kiti taip. Iš karto tu supranti, koks yra santykis tom žmogui. Tai vat šokis, taip apie, kaip aš matau šokį, tai yra tiesiog prailgintas apsikabinimas, kai tu papasakai, kaip tu man esi svarbus, kaip aš tavęs ilgėjusi, ar kaip aš džiaugiuosi, kad dabar tu esi pas mane glėbyje tarp rankų. Ir pats įsiklausimas ir sėkimas, tai yra, aš klausau tavęs pasakau, aš noriu išgirsti tavo istoriją. Ir bet man tai yra šokis. Mhm. Bet aš manau, tai yra labai nuostabu, būtų, kad galime viską kombinuoti ir galime rasti daug visokių požiūrį, daug visokių iškių, kaip padaryti vienams išsitaškimą su tokia pozicija, o kitiems padaryti galimybę apsikabinti ir tiesiog šokti, žinai. Taip. Iš tikrųjų, ta, nu, labai tokias, tikrai, kaip ir įvardin, kiekvienam yra skirtingi dalykai, čia tiesiog, kaip ir jeigu su ta pačia muzika, galbūt aš su piešimu truputį mokau piešti ir dėl to vat arsenalas bibliotekos, kurią turi. Tai ir jis sakau, kad piešti, taip kaip ir kurti muziką, šokti, kad ir ką tu bedarytum, tu tą gali daryti dabar. Kiekvienas tą gali daryti ir čia nereikia nei kažkokio apie talentus, aš vis netikiu talentais, jau galvoju, tiesiog aplinkybių sukurta išeiga tokia. Ten gali būti polinkis, bet irgi labai toks, labai talentas šis, labai man net iš dalies net negražiai savoką, nes jinai kažkur padaro kažkokius išrimtuosius, kurie kažką gali, o visi kiti ne. Ir tai nėra taip. Visi gali kitaip. Taip, visi būtent. Ir tas vat, žmogaus negalėjimas piešti, negalėjimas šokti atsiranda tik tada, kai jisai pradeda save lyginti su kažkuo. Sakau, piešti tu gali, mėgautis piešimu tu gali dabar. Tau, tu to nesimėgaus ne tada, kai tu, nu, paimti ir piešti gali. Va pradeda tas nepatikimas atsiras, kai tu
nenupiešė taip, kaip įsivaizdavai. Kad nenupiešė taip, kaip galbūt tenai vat, Leonardas da Vinčis, ar tenai Salvadoras Dali, ar ten nesvarbu, kas ten tavo būtų, koks Pikasas, irgi sakytum abstrakčiai, bet nori taip, kaip jis nesigauna. Tu ten, tau gal patinka, nu, tau gaunasi galbūt realistiškai, kas kitiem nesigauna, o nori kaip Pikasas ir nesigauna. Tu žinai tą istoriją apie, aš nepamėtų šiandien, kad ras ten buvo iš tų, bet man atrodo vieną iš jų paminėjų. Na tai Picasso, man atrodo gal Picasso, bet nesu įsitikinęs, kad 100% Picasso. Jis įsidėjo kavinėje ir prie moteris, kuri atpažino, kad jis yra jis. Ir sako, o kokį nuostabį pažintis, progažas, pažintis. Labas, labas. Jis sako, gal galėtumėt padaryti mano tą šaržą, žinai. Visai gerai. Pasiėmė paštukų, žinai, ant servitėlės arbatinės. Gali ir piešti, žinai, nes reikia kažką nupiešti. Jis ten paėmė, žinai, ten kažką tai papaišė, žinai, tą visą tą moterį, jie ten tos visus sakys, visą kitką. Ir jinai gavosi labai gražiai, aišku, kadangi jis yra menikas. Ir jis įduodai tada persiką $2000. Jis sako, ką? Už tas 2 minutes? $2000? Jis sako, taip. Aš 40 metų sugaišau tam, kad tai galėčiau padaryti per 2 minutės. Taip. Ir ta prasme, iš tikrųjų dabar reikėtų užduoti klausimą, jeigu mes šnekam apie sėkmę, apie kažką, tai kiek laiko mes esame investavę tai? Taip, būtent. Žmogus sako, aš bandžiau jogą vieną kartą, man nepatiko. Vieną kartą. Ir tu galvoji, kad tu supratai, kas yra joga, nu vieną kartą pabandymo, vieną šokį pašoką ir tu galvoji, kad tu žinai, kas yra šokis. Pabandyti dainuoti ir tu galvoji, kad tau nepatinka dainuoti. Gal tu nepatiko tai, kad kaip tu ir sakai, tas jausmas, rezultatas man nepatiko. Bet jeigu tu tikėsi pabandėjai, tu gaišai iš tikrųjų 30 sekundžių tam. Kaip tu tikėsi, kad tu... Bus taip, kaip tu nori. Taip. Jeigu vaikas pažiūrėtų ir prabėgant į tėtį, žinai, maratoną nubėgusi, žinai, pakuotų, o, nu tai aš irgi toje pat, aš irgi galiu, kodėlgi ne, sustosi ir bandys bėgti maratoną, žinai, kai dar jis net nemoko vaikščio. Nusakys, svaikščiamas ne man. Taip, o bėgimas iš viso talento turėtų bėgti. Ką aš jau dabar, matai, man visiškai nesigauna ir tai visiškai tiesa, žinai. Tai va, tas visas dalykas ir yra, tai iš tikrųjų, kiek mes įdedam. Kartais žmonės įdeda labai daug pastangų, kad būtų nelaimingais. Tai yra profesionalus nelaimingeliai. Taip. Ir tai yra tai, tiesiog tai nėra nei gerai, nei blogai, tai yra jų pasirinkimas. Taip. Ir yra kitokie pasirinkimai. Mes galime visą laiką kažką tai kitaip pasirinkti ir turėti kitokį rezultatą. Ir visi esmė būtent apie tai ir yra. Pasirinkimus ir žinojimas, kad jie egzistuoja. Ir aš esu užsukęs kiekvieną projektą, kuris vadinasi Sielos maistas. Tai yra knygų, kurios pakeitė žmonių gyvenimą. Pristatymas į kalinimo įstaigas. Tai reiškia į Pravieniškes. Paskui, jeigu daugiau tų knygų surinks ir kitas vietas, moterų kalėjimą galima bus nuversti kažką tai. Ir pagrindinis dalykas yra toks, kad sako, o kodėl tu nori tiems kariniams padaryti kažkokią paslaugą? Aš sakau, aš nedaru jiems paslaugos. Aš darau mums paslaugą. Taip. Tie žmonės nežino apie teisingus pasirinkimus, dėl to jie padarė labai liūdnus pasirinkimus. Ir vieną dieną jie iš ten išeis. Ir jeigu ir toliau nežinos apie teisingus pasirinkimus, gražiausiai tendencija sako, kad jie padarys kažką tai panašaus. Todėl tokių knygų, jeigu jūs tikite, kad tas knygas pakeitė jūsų gyvenimus, tai yra tikros knygos, greičiausiai jos gali pakeisti ir jų gyvenimus. Ir pagrindinis dalykas pas mane yra, tai daugiau yra socialinis projektas. Tai reiškia, kad žmonės patys suneša knygas ir dėžutės. Išdėliotos, išmetytos po Lietuvą, Kaune yra Gajos namuose, Vilniuje mano guru, Sulautų bare. Tai reiškia, socialinis projektas ir mes visi kaip visuomenė prisidėm prie to. Mes visi kaip visuomenė žinom tai. Jeigu pagal kažkokias statistikas, nepamenu kokią ten laikraščią, sakė, Lietuvoje nuo 90-ųjų iki dabar yra įvykę 100 tūkstančių teismų. Tai prasme, 100 tūkstančių žmonių yra gavę teistinumą per tuos 30 metų. Grubiai išnekant, jeigu mes nieko nedarysime ir viskas liks taip, kaip yra dabar, tai mes turėsim per ateinančius 30 metų 100 teistinumų. Ir pagrindinis dalykas, kad tie žmonės dar nežino, kad jie darys tos nusikaltimus. Tai žmonės net nežino, kad jie taps nusikaltėliais. Kai kurie gal netgi dar nėra gimę, bet jie turi tėvus, kurie auklės tos vaikus ir ko pasakoja, jie taps, kom jie taps.
Kitas dalykas yra tai, kas labai taip šiek tiek tokį adrenaliną daro, tai kad ir aukos dar nėra žinomos. Taip. Tai gali būti bet kas, tu gali būti. Aš, pat mano draugas Tomas Dabravolskis, pat buvo užmuštas šalia, užpultas šalia psichbario ir jį išėjo tiesiog, su draugu susitiko, išėjo laukia stovėjo ir užpuolė nei iš jo, nei iš to. Ir išėjo šunį pavyzdžio žmogus ir nebegrįžo. Ir tik ten tie hebrai irgi, nes net nebuvo suplanavę, kad dabar nueisim ir kažką nužudysim. Jie tiesiog buvo ir tas nutiko. Ir esmė tame, kad jeigu ta hebra nebūtų buvęs išgėrus, nebūtų buvę su tais visam nuotaikom ir požiūrės, kokie pas jėsus buvo, greičiausiai nebūtų darę tai. O kodėl tos požiūrės turėjo? Dėl kai nežinojo kitokių požiūrių. Jie nežinojo, jie elgės taip, kaip atrodo jiems teisingiausia ta akimirka ir ko pasekoje įvyko būtent tai, kas įvyko. Ir čia daugiau mūsų kaip piliečių tas visas reikalas yra skleisti sąmoningumą, skleisti kitokius požiūrius, tai kas veikia. Ir to pasakoje kurti tą erdvę, kurioje mes gyvename, tą realybę. Ir viskas. Ir tada tai yra pati nustebiausia vieta tiems žmonėms pasakyti, kad žiūrėk, tos knygos tikrai keičia gyvenimus. Ir tada pasakyti jau net galbūt švietimo ministerijai arba dakšmai. Vat reikia daugiau šitos idėjas, nes žiūrėk, tai praviniškės tos knygos papuolė ir vat jos buvo einamiausias, jos padarė didžiausią pokytį. Pavyzdžiui, knyga Trobelį, nežinau, esi skaitęs. Žinau, kad labai gerai, bet nesu. Labai nuostabi knyga, žinai. Tokia labai, žinau, kad kažkur kažkas rekomendavo, nes taip, labai emocionaliai stipriai. Labai, labai. Ir ta knyga gražinama ryšį su Dievu. Ir aš tikrai žinau, kad ta knyga labai stipri. Ir žinau, kad kalėjime esantiems žmonėms, tie, kurie skaito, kurie išdrįsia paskaityti, jinai labai gerą poveikį paliks. Bet aišku, jeigu tie žmonės, kurie sakingi už kalėjimus, nesuvokė to, o žiūri tikrai, kad ten nusikaltėliai yra. Ne žmonės, kurie padarė keistą pasirinkimą iš to, ką jie turėjo. Na, pas mes įsivaizduok, ne, duodi žmonėms guminius vien tik tais. Ne? Jie turi guminius tam tikrais padais. O kiti žmonės vaikšto su batais, kurie lygių padų yra. Ne? Žmonės praėjo per smėlį su lygiais batės, įstaiga čia kažkokios kanopos, žinai. Atspaudai tokie gilus, grubus. Taip. O kodėl čia? Dėl kad čia su guminės buvo praeita. Nu tai kaip čia taip galima? Bet žmogus neturi kitų batų, jis turi tik tais guminius, jisai ateina ir jo pėtsakai tokie lieka. Tai taip, bet tai kaip jis taip gali? Nu tai taip, jis neturi kitų batų. O tai yra požiūriai, tai yra tie sprendimai, kuriuos mes priemam, kai mes darom kažkokius dalykus. Kai mes žmonės nusprendžia padaryti nusikaltimą, kai jie nesėdė ir neplanuoja, va dabar padarysiu kažką ir sėkmingai sėsiu 10 metų. Ne vienas iš šito nesiekia. Tai yra tikas rezultatas. Bet jeigu jie būtų suvokę tą dalyką, galbūt kitaip viskas vykė. Būtų ir mažiau skausmų, mažiau liūdėsio. Bet galų gale, vėl tai visi dalykai išprovokuoja tokius projektus, kad jų reikia ir vėl. Ir tik tamsa, kur išprovokuoja šviesos pakilimą. Ir vyksta. Jėga, klausy. Taip. Jėga, iš tikrųjų apie šitą tavo projektą nežinau. Kaip? Apie šitą tavo projektą nežinau. Sielos maistas. Sielos maistas. Bet man, kadangi norėtųsi vis tiek grįžti labiau dabar, tu šiaip ir pradėjai apie save prasakti daugiau, tai jėga. Ir norėtųsi dabar, kad galbūt tada paprastas toks klausimas, jo esu jau irgi jūs. Apar nuėmus tą, kad okay, dabar čia, kur nuėmus tą, kad visas gyvenimas nėra nei blogas, nei geras patirtis, nėra nei blogas, nei geras, nes tu vat esi toks, koks šiandien esi ir tu tikriausiai esi patenkintas, dėl to esi laimingas. Tai sakytum, nėra nieko blogo gyvenime, nes tai tave atvedė čia. Bet jeigu reiktų gyvenime
iš gyvenimo paimti va, ir atspindėti patirtį vieną ar dvi ar tris, kurios buvo tokios, kad nežiūrint to, kad juose naudą matai, bet jos buvo ant tiek sunkios ir skaudžios, kad ne. Ir kita, kas tavo gyvenime buvo, kas vat, kyla į mintis tokia, kas buvo jėga ir kartotum dar kartą ir dar du ir viduje labai gerai. Bet tas dalykas ir gaunas, kad viskas, kas mano gyvenime nutiko man, ir yra tas jėga, bet to viso kontrasto nebūtų buvę pasiekmių, pavyzdžiui. Patys mane muždavo ir vadindavo, kad aš esu nieko vertas ir visą kitką ir ko pasakoja. Kai į mano gyvenimą atėjo heroinas, tai aš tiesiog stačia galvą į jį iššokau. Ir man atrodo ten tyla ir ramybė ir priėmimą, jaučiausi mylimas tuo metu, kai būdavo apsivartojęs. Tada, kai mečiau visą tą dalyką, esu įgyjęs patirtį, kodėl aš vartojau ir ko aš neiškodavau. Ir būtent to dalyko dėka aš galiu išvelgti poreikius pas narkotikus vartojančius žmonės. Kodėl jie vartoja juos? Ko jie siekia? Kas jų tikslas? Kas jų užuovė? Ir tada supranti, kad būtent tai, kad aš turiu tą patirtį, aš galiu jiems kažką tai patarti, padėti, jeigu jie nori mesti. Narkotikų atsisakyti neįmanoma prie žmogaus. Nebent kai žmogus pats jam kilo noras, jis atėjo ir sako, Kestai, aš labai noriu pakeisti savo gyvenimą, padėk man. Tada mes galime pašnekėti apie tos dalykus. Aš nesu tas, kuris bėgios paskui narkomanas, jis sakys, žiūrėk, klausyk, tau reikėtų pagalvoti tom klausimu, nes vat, tu galėtum mesti. Čia yra visiškas laiko gaišimas. Kol žmogus pas nenori, mes savo, keisti savo gyvenimą kažko, tuos ir nekeisti. Ir mano dalykas yra tiesiog pat tą dalyką ir spinduliuoti, šnekėti, kad yra ir kitokie pasirinkimai. Ir man labai liūdna yra, kai žmonės nusižudo, kai jie perdozuoja, kai jie turintis tiek daug meilės ir širdies didžiulę ir jie pasirenka liūdnus sprendimus, kurių pasikoja jie. Sukuria daugiau liūdės aplinkų. Ir gyvenimą aš nieko nesigiriu. Vienas iš dalykas, galbūt, ką aš oficialiai sakau, aš gailiuosi, tai kad šokti pradėjau per vėlai. Mano būsi žmona labai mylėjo šokį. Ir jis mane labai kvietė į šokį pasaulį. Ir aš bijodamas šokti, prigavau kalną visokių pasiteisinimų. Kad tik tais nelysti tas pozicijas, ypač iki saugumo vadovas, aš kietas, aš galiu būti aukštie, drąsus, o šokit, tu prieini prie moters, pamėjo žankų ir nežinai, ką toliau daryti. Žinai, koks tai bjaurus jausmas, kad tenas aš visas toks, wow, o čia dabar visiškas, nieko nežinantis, vyriokas, stovi, supranti, drebančiam rankom ir panikos pilnom akim ir net nežino, ką daryti toliau. Ta pozicija man labai nepatiko ir aš pasirinkau baimę, aš pradžioju pasirinkau negimą, pasakyti, ne, čia ne man, čia tik mačio taip daro, aš tai normalus vyras esu. Ir po jos dėlių pastangų aš vis tiek išsisukau, vis tiek pasakiau, ne, čia ne man. Ir po kiek tai laiko, kai mes įskiriam, kai aš atradau šokį, aš sukiau į kokį pasaulį, jinai mane kvietė. Į nuostabų, gražų, gilų, pasaulinį man kvietį mano mylimą moteris, o aš dėl savo baimės jai pasakiau, ne, man neįdomu. Ir dabar ypač, kai vėl šiais laikais reik daug žmonių užsidaro namuose ir turi leisti laiką drauge, jie žiūri Netflixą, jie išvalgo šalituvą ir jie neturi daugiau ką veikti. Ir jie pradeda tarpusui ten pyktis arba dar kažkur, to, kad jie tiesiog apsikabintų ir pasileistų gražią melodą ir būtų tam visam judesi šokė. Kad kai moteris nori išsirėkti, nes jie subangavo jos vidiniai vandenys, kad vyrui nereikia rėkti atgal, kad vyras gali tiesiog ją apsikabinti ir tiesiog pasiubuo draugė su jie. Ir taip jie nuramin, kad jei ne moteris yra vanduo, ne kaip upė, jai reikia krantų, jai nereikia dar vandens. Ir taip vanduo yra.
O vyras turi suvokti, jis neturi vandens supakuoti butelius. Jis turi būti tiesiog krantas, kuris nukreipia, leidžia vandenį tekėti tam tikrą kryptį. Šito vyriškumo niekas nemoko mokykloje, niekas nemoko mūsų tėvų, niekas nemoko nieko. Bet tą dalyką mane išmokė šokis. Sako, kad ilgiesi šitaip, žiūrėk, kaip jas nurimsta. Žiūrėk, kad ilgiesi šitaip, kas vyksta. Ir tai yra tai. Ir man yra be galo liūdna, kad, kad ne visi žmonės mėgsta mylėti, mėgsta šokti. Ir daugumai vyrų, kai aš papasakau apie šokį, jie tenais keistas veido išraiškas daro, pasako, ai, ką aš čia žinai. Ir aš matau jų santykius ir man toks vienas liūdesys, kaip tu paprastai galėtum sutvarkyti visą tai. Bet tuo pačiu, aš pradėjau šokti, kai būdamas 39 metų. Iki to pasme buvo toks neigimas įjungtas. Ir tai yra tai. Taip kaip aš elgiausi ir aš negaliu niekaip paaiškinti logiškai, kodėl aš elgiausi taip. Kodėl aš taip jūs įspiriškai, visiškai ignoravau savo moterį ir jos sakomų dalykus. Tiesiog, va, yra tai ir tu priėmi pasaulyje, kad jis yra toks. Tada mes darom, ką mes darom. Ir čia jau nebe man spręs, koks bus rezultatas. Tiesiog aš jaučiu, kad tai yra daryti teisinga ir manau, kad tai yra vertinga. Visiems mums. Tai jau pasidalinai taip, kaip ir sakai, kad pradžioje aš taip atrodė, kad galbūt pabandysi išsisukti ir nepasakysi kažkokių patričių, bet jis tiek susidėliojo tokie, kad visgi ir buvo... Man tai tas labai įdomu, kadangi aš pats nesu tokios patirties turėjęs su narkotikais. Aplamai su priklausomybė kažką, nejaučiu kažkam kažkas priklausomybės. Ar tikrai? Nu, kaip, galbūt, kaip, jeigu taip fundamentaliai tai esu, taip priklausomas nuo kažko tai. Nuo... Žinai, yra toks dalykas, kad priklausomybė nėra vien tik tais narkotikams. Tai ne, ne, tai aš tai tą suprantu. Tai aš kalbu apie tą tradiciją. Bet aš turiu minį, kad netgi kai einiu šokti, tai irgi yra įsivysto priklausomybė. Taip, tai yra tos tylos, ramybės pripranti. Kai nemedituoti irgi atsiranda meditacijos priklausomybė, nes apatinka ta ramybė. Ir kai žmonės įsigilina į kažkas kazino, kas vyksta kazino? Žinai kas? Tu dėri tą visus žetonus ir tu lauki, kad iškris. Visas pasaulis išnyksta, tu matai tik tai tą rutuliuką lekinti ir tikėsi tos skaičiaus. Vėl tu žaidži iš tikrųjų su protu, realiai tu pabėgi nuo situacijos, kur tu nemano. Tu nenori galvoti apie kažką. Taip. Tu nenori jausti skausmą. Tu darai viską. Suprantu, aš daugiau kalbu, sako, apie tą priklausomybę, tą, kur tai priklausomybė yra mane prieš priklausomybė, yra gera, aš tiesiog gerai, bet yra viena, tik aš dar noriu dabar šitą brolis ten atruošiasi kažkur eiti. Tai nežinau, ar tu žiūrėsi ar ne, ką mes čia kalbam, bet va, tau vyresnis žmogus jau dabar gal nesakys, eik šokt. Eik šokt. Eik šokt. Pasinaudosiu iš to patarimo, bet net ir bendrų. Nu, dar dabar yra biški ne tas laikas, visi workshopai sustabdyti yra, bet kai... Bet reik šokt. Gerai, sėkmės jums visigiausiai. Visi. Iki. Taip, tai vat, aš ir galbūt vat, ne taip kažkaip įvarinu, bet... Tai jo, jeigu taip įman bendrai, tai viskas, ką mes kartuojam sąmoningai, tai yra mūsų priklausomybė tam. Jeigu aš pasirinku kartuoti, tai reiškia, aš esu nuo to priklausomas. Jeigu aš, nu, bedėgi, jeigu aš tą pasirinku, žinai, kaip aš galbūt įvardinu priklausomybę, kad jeigu aš be to jau nebegaliu, tai nu, tai yra priklausomybė, tarkim. Jeigu man pradeda jaustis pradeda blogai, kai aš to negaunu, tai aš va tada ir galvoju, ar tikrai su piešimu taip yra, va aš įvardinu kaip priklausomybė. Ir manau, kad ne. Nes jeigu aš nepiešiu, aš nesijaučiu, aš atrandu kitų būdų, kaip pasidžiuginti, kaip pasilinksminti, kaip pasijausti ramiai, kaip save atskleisti. Ir, bet tiesiog gera, jeigu atrandu laiko, jeigu tą laiką, aišku, susikuriu pats atradimas, paimi ir atrandė. Bet... Tango knygoje yra prašytas toks dalykas, kaip tango šokėjai išvysto priklausomybę šokiams, tango.
Ir tai yra tas dalykas, kad tu gyveni nuo pirmadienio iki penktadienio, kaip paprastas žmogus, eini darbą, darai dalykus visokiausius ir kai tau reikia patirti tą visą vadinamą emocinį išgyvenimą kažkokį tai, kaip santykiai. Tu tiesiog ateini į milongą, kur yra šokama tango, ir tu tiesiog tą visą emocinį krūvį palieki ten, visą meilę, visą švelnumą, kurį tu nori atiduoti moterims, tu atiduoti šokį. Ir nutinka būtent tai, kad žmonės padarė priklausomai nuo šokio, nes jiems patinka ateit pašokti, apsikeisti energijom, nes vyras jaučiasi labai vyriškas, kai moteris gražiai joms seka. Moteris jaučiasi labai moteriška, kai turi galimybę sekti vyro, vyrų šokyje. Ir tada atsiranda tas dalykas, kad jie neina į kitus santykius. Į santykius, kurie reikalauti kažkokio darbo kiekvieną dieną. Jie tiesiog pasirenka milongą, kur ateini, pašokia ir paskui keliauja namo vienas. Tai va čia yra priklausomybė. Tai kiek va iš tikrųjų, tai va galima būtų ir tiesiog ir, nu aš dabar jau blevizduoju, kad nes tai pasakiau priklausomybė prieš tai, kad labai vat irgi priklauso, kitas dalykas yra dar labai įdomus, kurį... Nuo ko bėgi? Ką? Nuo ko bėgi dar priklausomybė? Tai čia bėgi, jo, bet kitas dar dalykas, kad aplamai savokos ir žodžiai yra, kiek jie yra suprantami ir kaip mes jais bendraujam, pradžioj neapsibendravę, ką tie mums žodžiai reiškia. Ir taip ta priklausomybė vėl, čia kaip apibrėžia, ar tai yra... Taip, tai čia buvo netikėta reklaminė pauzė. Aš jaučiu, kad čia, žinok, jokio dėlė rimtai, kad nors reklamą čia įtirps. Taip. Ir tas pauzės, nu, iš tikrųjų, galim kažką pareklamuoti. Preklamuokim gyvenimą. Gyvenimas yra nuostabus. Jūs privalote tai patirti. Taip, reikia tik tai dabar reikia turti. Kažkokią reklamą dar reiks nufilmuoti vizualiai, kad tai būtų kaip reklama, žinai, kad ten kažkas ten eina, gyvena, ten ir šypsas, ir paskui gyvenimas. Jūs privalote. Jūs privalote jį patirti. Taip. Tai va, gerai. Iš tikrųjų, taip vat įsisiautėjom, kad laikas prabėgo itin greitai. Ir kaip ir jį reiktų... Tu čia man tai ir neduok. Tai pakomentuok. Pakomentuok. Komentuoti prašysiu aš tavęs. Komentuoti prašysiu. Manęs. Jo, nes nieko nesuprantu. Aš jau nieko nesuprantu, bet man tai primena kažkiek tai plunksnos angalį rašyklio rašalinė. Tai čia primena kažkoks kosminė kapsulė. Čia sėdi pilotas, matai. Aha. Jis tą dalyką daro. Čia kaip kėdėja kažkai gavams, o jis ten valdo tą visą reiklą. Čia kažkas, tai nežinau. Ir čia kažkoks dvasiukas skraidė, žinai. Jau panašus į aštunkojį, panašus. Medūza kažkokia. Kažkokia kosminė irgi. Ir vat tas visas, gal čia ne medūza, o mūza. Mūza. Taip va, tai čia visas rašyklio galas. Čia tas, kuris rašo, kuris išteiškinėja save. O čia mūza skraido ir kai jis priskrenda prie artinis, jis pradeda rašyti. Taip, geras, jo. Nu va, matai, jėga. Jau ką, tai visą, ką dabar čia pasakai, bus čia skraidys viršui. Taip. Tai va, liuks. Vienas dar dalykas yra, piešinį aptarėm, apie gyvenimą pakalbėjom, apie tave šiek tiek sužinojau. Kažkiek ir ne apie tave. Daug dalykų prašnekėjom. Bet yra dar vienas dalykas, kurį visą laiką prašau. Prašysiu įsijungti savo vaizduotę dabar. Mm. Ir įsivaizduot, kad... Ir čia be įsisukinėjimų dabar. Mm. Įsivaizduot, kad tavęs klauso visi pasaulio žmonės. Taip. Ir tai, ką tu pasakai... Esi matęs filmą Vyro dezdrabužiais. Mm.
ten, kur pašvečia su šviesele, nes nieko neprisimena. Taip. Ir jam pasako maždaug. Tai va, tu turi tokią lempytę, nu arba ne, tu kažkas jiems pašvečia. Ir viso pasaulio žmonės stovi prieš save visi nušvitinti, nieks nieko nežino. Visi pasimetė, ten prasukta, kad jie neatsimintų nieko iš vis. Ir visą, ką jie prisimins ir kaip jie gyvens, tai yra taisyklė, ta, kurią jie vadovaus, taisyklė, ar kažkas, nesvarbu, ar tai linkėjimas. Nesvarbu, bet visą, ką tu dabar pasakysi, tai bus jiem kaip įkepta jų galvas. Ir ką tu jiems pasakytum? Ką aš pasakyčiau? Pasakyčiau, kad nepriimkit gyvenimą per daug rimtai. Tai yra potyris ir kuo labiau jis yra įvairus, tuo labiau jis yra įdomus. Nes jeigu mes jį užfiksuojam savo požiūriais, tai mes neleidžiam jam vystytis. Ir bet kokiu atveju viskas bus gerai. Bet kokiu atveju viskas bus gerai. Tai mano žinutė. Gerai. Tai ir panašku melavau, kad tik. Bet pats savo nesuprasdamas. Nes iš tikrųjų dar prašau visą laiką apar piešinę, čia va, renku tokią kolekciją piešinę, tai kažką kažkur parašyti ir pasirašyti kažkaip, kad būtų, va, kad, nu, būtų aišku, kad čia buvo Kęstutis, čia jis piešė. Netrukdau, bet pramas. Tai va. Kol tu rašai, aš dar gal kažką sugalvosiu pasakyti. Kažką apie savo kažnekėjau prieš atsirandant reklamai. Tai tiesiog gal greitai ir tada ir pabaigsiu, tam buvo apie priklausomybės. Tai kad... Kažką čia baigti iš tikrųjų, viską mes jau apšnekėjom. Priklausomybė didžiausia yra nuo paties gyvenimo, patyrimo, potyrio ir priėmimo, leidimo savo pajusti, leidimo savo patirti. Kai įsivysto, tada būna labai sudėtinga. Ir žinai, kas pats didžiausias side effectas, žinai, koks? Žinai, visiškas pamišimas. Tai žmonės pradeda priimti netgi ir mirti. Jie žino, kad mes senstam, jie žino, kad jie sensta, kad vieną dieną jie mirs. Bet jie nežiūri tą dalyką kaip katastrofą, o žiūri kaip į savo gyvenimo torto vyšnę. Tai yra tas momentas, kad aš viską padarysiu ir aš tiesiog jau galėsiu toliau. Todėl aš dabar nenoriu išvaistyti savo laiką, aš noriu siekti savo sielos tikslų ir tai yra pagrindinis mano tikslas. Ir tada va, suvoki tai, kad net tada, kai žmogus išeidinė šitą pasaulyje, kad tai yra, dabar jis yra laisvas nuo traškimo, nuo noro, nuo visko ir jis kitame etape. Ir kaip ir mes visi buvom kitame etape prieš mums gimstant, mūsų nebuvo. Kur mes buvom? Ką mes ten veikėme? Ir mes grįžtame atgal ten pat. Ir tai yra labai fainas nuotykis, mes kaip desantai iššokom čia. Pragyvenom ir grįžtam. Labai, labai smagų dalyką užkabinai ir labai surezonavo su tuo trečiadienis, beje, šiandien vėlgi bus užsiėmimas. Tai ir ten kažkaip mes ten tokiam labai irgi labai taip diskutuojam tokiais įdomiais klausimais ir požiūrės dalinamės. Ir ten kažkas manęs paklausė kažko apie prasmę, apie gyvenimą, kažkas buvo tokio. Tai man tai atrodo pats tai geriausias atsakymas, man šiek kaip tu pasakėjai, kad okei, okay, jeigu jau aš čia gyvenu, jeigu aš čia atsiradau, man davė, kas čia dabūtų, čia kaip sakiau, kai kas, kuo tu tik nori, tai kiek, bet aš turiu rankas, aš turiu burną, aš turiu akis, aš turiu galvą, turiu aibę galimybę, tai jeigu aš turiu tokią galimybę patirti, tai ką aš renkuosi? Ar aš renkuosi galvoti, kokia čia prasmė, ar čia viską verta daryti dėl to jau kažką? Kaip elevatorių tam verkti, kuris gali šitą liftą ir kokiu ilgu tetrausiai, kokiu ilgumu tetrausiai, o koks tenas yra? Nes jau kaip čia kaip... Ar aš tiesiog naudojuosi to, ką turiu ir patiriu? Didžiausia prasmė tiesiog džiaugtis, jėga, turiu rankas, turiu akis, galiu žiūrėti. Aš galiu žiūrėti, galiu matyti. Užsimerkęs galiu įsivaizduoti, galiu ir tą, ir tą. Tai daryk, žiūrėk, įsivaizduok, fantazuok. Jėga. Tai čia, man atrodo, kad didžiausia prasme yra. Man didžiulis nori tave sutikti su kiekvienu to žodžiu. Tai gerai, tai gal ir baigim šiuo.
Tai ir baigiam. Šį mūsų ilgą pokalbį apie ūkį ir bites. Namaskar. Sutinku, nežinau, ką reiškia. Bet... Namaskar, nežinai? Ne. Visi tie pasingėjai sako namaste. Čia iš Indijos reiškinis pasakymas, kad dieviškumas mane mato dieviškumą tavyje ir lenkiasi. O namaskar? O namaskar reiškia the crazy in me. Recognize the crazy in you. Išprotėjęs mane mato išprotėjęs tavyje ir lenkiasi. Išprotėjimas dažniausiai žmonės labai bijo tos būsinės, sako, tai yra kažkas tai baisaus turėtų būti. Bet tai jėga. Bet man atrodo, kad tai yra tas momentas, kai protas nutyla ir pradeda kalbėti širdis. Išprotėjęs žmogus, nustoja naudoti protą, pradeda naudoti širdį. Tai va, namaskar. Gerai, tai viskas. Gerai. Iki, čau.